Labas vakaras. Kai viešoje erdvėje dažnai skamba gąsdinimai karu, tai yra mušami karo būgnai, džiugu žinoti, kad Lietuvoje yra taikos generolas, kuris sako, padarykime viską, kad Lietuva netaptų karo aikštele. Ir man šiandien džiugu pristatyti buvusį Lietuvos kariuomenės vadą, taikos generolų vadinamą atsargos generolą leitenantą Valdą Tutkų. Sveiki, gerbiamas generolas. Labas vakaras, sveiki, brangus tautiečiai. Tikrai labai dėkoju Giedriui už galimybę vėl pasėdėti, pabendrauti, pakalbėti, aptarto, kaip matom, aptarinėti. O, taip. Dėje turim ką. Taip, ir turbūt dar bus ilgai ką aptarinėti, kadangi, kaip aš jau minėjau laidos pradžioje, kad viešoje erdvėje labai yra mušami karo būgnais ir žmonės yra gąsdinami. Ir prasidėjo toks skleidimas jau tos temos, kad, va, žinote, reikia ruoštis, nes čia anksčiau ar vėliau ir net gal greitai reikia susikauti viešoje. Ir tas toksai žmonių gąsdinimas, na, žmonės tikrai nežino, ką daryti, kas čia vyksta, ar jau čia reikia būtus namus įsiparduoti, iš Lietuvos išvažiuoti, ar čia kas yra? Ne, nu, gal kas nereikia tai išsiparduoti. Žiūrėkit, gal pradėkim nuo to, reiškia, kad yra tokios, na, nerašytos ir taisyklės, ir yra žymių žmonių pasakytos kalbos. Ir, pavyzdžiui, Napoleonas nekartą minėjo, kad kas nemaitina savo kariuomenės, tas maitina svetimą kariuomenę. Tai mes maitinam savo kariuomenę ir visai neblogai. Taip pat yra žinomas posakis, kad nori taikos, ruoškis karui. Bet tą, ką mes šiandien matom, tai čia atleiskit ne apie tai. Esmė yra tame, kad jeigu netgi vadovybė ir valstybė jaučia kažkokią tai grėsmę ar dar kažką, tai normalioji valstybei ta grėsmės jausmas nėra pernišamas ant gyventojų. Nes kuo valstybei daugiau panikos, kuo valstybei daugiau baimės, nesusipratimo ir dar kažko,
tai tuo šiaip ir ta pati gynyba organizuojama blogiau. Dabar kitas momentas, mes jau kalbėjom ne vieną kartą, reiškia, be abejonės, tai nereiškia, kad mes neturim skirti gynybai lėšų, tai nereiškia, kad mes turim atsisakyti dalieskim savo divizijos planų. Tik kaip jau minėjau, tik tai galbūt ne tie žmonės kūrė, reiškia, bet nu, čia kiti klausimai, kad kur tą pačią diviziją reikia atsižvelgiant į laiką, į resursus, į visus išteklius ir aš girdėjau labai neblogų idėjų, kad galbūt biudžetas turėtų būti, na, sakysim, labiau struktūrizuotas, tai yra, pavyzdžiui, gynybai. Tai vat jeigu mokesčių sistemą ima, tai daleiskim, kad visi žinotų, kad vat šita dalis eina gynybai, o šita keliam, kurių pas mus nėra bėja ir taip toliau. Nu tai čia, bet čia yra kiti klausimai, kur yra ženkliai kompetentingesnių žmonių už mane. Žiūrėkit, grįžkim dar kartą prie to, apie ką jau tikrai ne kartą kalbėjom, bet nu aš manau, kad mes su Giedre kartu ir jūs kalbam su mąstančiais žmonėm. Tai yra nebūtinai su prijaučiančiais ir pritariančiais. Nes mąstantis tai nereiškia, kad pritariantis. Pas mus kartais galvoja, kaip pas mus šiandien priprasta, reiškia, jeigu tu pritari, ką valstybė daro, reiškia, ne valstybė, o kaip ta šaika, reiškia, nu, vienu žodžiu, vadinkim, kaip mes norim, bet tie, kurie šiandien valdžioj. Jeigu pritari jiem, reiškia, tu mąstantis, o jeigu panuoji, pavyzdžiui, ugdymo programą, reiškia, jau nemąstantis. Aš galvoju, kad mąstantis yra visi žmonės, kurie turi savo pozicijas ir nebūtinai sutinka su savo kolegos arba oponento. Ir todėl aš tikrai nepretenduoju tai, kad visi turi sutikti su to, ką mes kalbam. Bet pas laikas pagalvot. Tokioj padėtį įdomi atsiradau, reiškia, kad jeigu aš siekčiau kažkokio tai populiarumo, tai turėčiau surinkti pusę. Reiškia, tai, pavyzdžiui, aš esu labai aiškiai išsakęs savo poziciją už NATO ir Europos Sąjungą. Prie viso šito aiškiai deklaruoju tą momentą, kad tos organizacijos, žinau iš savo patirties, mes galim elgtis visai kitaip. Ir yra valstybių, kurios tą daro. Tai aš dabar nevardinsiu ten, bet ta prasme, kad tiek NATO, tiek Europos Sąjungoj, matomai pirmoji eilėje, sakysim, nu, tai Trumpo pasakymas yra. Šiaip gal net ne Trumpo, kad mūsų pozicija turi būti labai aiški. Šeima, tauta, tėvynė. O taip turi būti. Ir pirmoji eilėje Lietuva. Tai jeigu mes pirmoji eilėje Lietuvą matysim NATO, patikėkit buvusiam NATO karinio komiteto nariui, tai Lietuvos balsas ten bus girdimas. Ir nebūtinai reikia rėkt slavą Ukrainį, kad tave išgirstų kariniam komitete arba Šiaurės Atlanto taryboj. Pirmoji eilėj Lietuva. Ir jeigu mes kelsim tą naratyvą, tai mes turėsim savo paramą. Ir tarp NATO valstybių, ir tarp Europos Sąjungo, ir pasieksim savo tikslų, savo žmonių geroviai. Tai ta prasme, kad tie, kurie yra antinatininkai, dėja yra tokių, su jais malonu būtų beje padiskutuoti, reiškia, bet jie reiškia, manęs nepriima kaip po tokio. Reiškia. Iš kitos pusės yra, kad aš sakau, kad reikia kovoti už taiką, atsiranda ir tų, kuriem nu, įkalta į galvą, kad karas iki paskutinio ukrainiečio yra nu, Lietuvos tikslas. Ir viso pasaulio tikslas, ir jam sunku paaiškinti, kad žudynės yra pirmoji eilėj ne mūsų naudai. Ir jau tikrai ne ukrainiečių naudai. Nes kada pradedam apie tai kalbėti, reiškia, tai, nu, vienu žodžiu, karinė logika prasilenkia labai stipriai su tuo, reiškia, ką šiandien deklaruoja mūsų valdžia, ką deklaruoja tas pats prezidentas bučiodamas vėliavas, ką deklaruoja valdantieji ir taip toliau. Todėl, grįžtant prie to, ar reikia ruoštis karui, tai matomai reikia maksimaliai stiprinti savo valstybės kariuomenę ir gynybinį potencialą. Reikia derinti savo veiksmus su NATO operacinė vadovybė, kaip bus, jeigu bus. Bet tikrai nereikia šiurpinti žmonių. Nes, žiūrėkit, grįžkim prie to. Aš atsiprašau, jeigu mes kartais pasikartojam, bet kaip minėjau, mano mama vis man nuo 6 metų žiūrėjo repeticiją, mater studiorum, jinai pedagogė visą gyvenimą buvo, tai kartojimas motina besimokančių. Tu mes su jumis tai nesimokam, bet pakartot kartais apsimoka. Žiūrėkit, karas nekyla iš vat, šiaip savo. Vat sėdėjo Putinas, sėdėjo
su ko ten, Piskovu, reiškia, ir ten dar su kažkuo, tai sako, nu, gal užpulkim Lietuvą. Ir rytoj jau užpuola Lietuvą. Tam, kad įvyktų karas, reikalingos labai labai rimtos priežastys. Antras dalykas, kodėl aš esu pronatietiškas. Todėl, kad mes šiandien esam už kitos raudonos linijos pusės. Mes esam NATO aljanso nariai. Tai yra, negalima užpult Lietuvos. Galima užpult tik tai aljansą. Ir gal atmeskim tą klausimą, gins, negins, tai čia ne apie tą. Kaip aš minėjau, reiškia, Tarybų Sąjungos ir Amerikos laikais ir NATO, jokių karų nebuvo. Nors irgi niekas nežinojo, ar kontratakos, ar puls, ar nepuls, bet yra balansas tam tikras, yra tam tikros raudonos linijos, yra ta vadinama atgrasos politika ir NATO yra atgrasos politika, nes nu, nebepročiai ten sėdi Maskvoje, nors kai kurie mūsų ekspertai ten aiškina, kad ten driskiai, durniai, bepročiai ir taip toliau. Tai aš nemanau, kad priešas yra beprotis. Jeigu yra priešiškai tau nusiteikusios jėgos, tai durniausia, ką tu gali padaryti, tai pasakyti, kad jos nieko nevertos. Nes jeigu jos būtų nieko neversus, tai turbūt ir Ukraina būtų atsikariavus savo teritorijas, ir pati Rusija būtų jau subirėjus. Jeigu ten nu, vieni driskiai ir durniai, tai taip nebūna. Tai yra labai rimtas priešininkas, labai stipriai ginkluotas, turintis labai galingą karinę pramonę ir ekonomiką, kuris stovi prieš mus, prieš aljansą. Bet vėlgi priežastis turi labai būti rimta, kad rusai ryštusi užpult aljansą. Ir atleiskit, leisiu spėt, kad vienos Rusijos tam tikrai nepakanka. Nes jeigu pradėsim dėt karinius pajėgumus aljanso ir Rusijos, neskaitant Kinijos, Indijos, Pakistano, nors su Pakistanu dar apskritai, jo Šiaurės Korėjos, nu, nėra šiandien tokių sąjungų karinių, nėra pas Rusiją. Nes tas pas Briksas, tai nieko, jo. Bet jau kuriama. Tvarkoj, tai stebėkim, įtakokim, darykim ir sakysim, priiminėkim tokias sprendimus, kurias naudingas Lietuvai ir mūsų žmonėm. Tai kuriama, be abejonės kuriama, nes Rusija šiandien kaip niekada ieško atsvaros aljansui. Bet jeigu netgi susikurs, tai klausimas, ar tos jėgos užsinorės kariauti su aljansu. Giedrė, jeigu pataisykite, jeigu klystu, mes jau vieną kartą kalbėjom su jumis apie tai, kad branduolinis karas nusineš nuo 3-5 milijardų žmonių. Ir mes aiškiai įvardinom ir jūs pagalvokit, tai kas tie žmonės bus? Tai jie ir bus. Ta pati Rusija, ta pati Europa, ta pati Amerika, taigi nebus Afrika. Kinija nebus, Pietų Amerika nebus, tai bus mes, vat, Europa, Rusija, Amerika, vat šitos na, valstybės tai bus. Suprantam. Tai mes tai suprantam. Ar mąstantis tą supranta. Tai aš tikiuosi, kad mūsų... Bet ar valdantieji šitie, kurie dabar yra valdžioje, ar jie supranta? Tai galbūt jie galvoja, kad jie suspės kudašiui, kur nors į Afriką išnešta. Aš nežinau, ką jie supranta. Bet šitoj vietoj yra, reikia suprastame, kad karas šitas nereikalingas nei aljansui, nei Rusijai. Kitaip Vilnius sprendimas būtų kitoks. O Vilnius pasakė aiškiai. Turite omeny ne. NATO viršūnių susitikimą? Taip, NATO viršūnių susitikimas Vilniuje labai aiškiai pasakė, NATO neis į karą su Rusija. Tai kas dar nesuprato, tai kartoju. Tai kodėl tada pas mus viešoj erdvėje yra brukama, kad mums reikia ruoštis, nes va, jau kažkada greitai, kada tas greitai neįvardinama. Tai gerai, labai paprasta viskas. Jeigu priešo nėra, tai reikia sukurti. Reikia sukurti, reikia išgąsdinti tautą, reikia pasakyti, kad aš klausykit vienintelis, kuris jūs apginsiu. Ir kas juokingiausia, kad žmonės tiki, kad apginsiu, tai kaip, visiems pašautų vadosiu ir visus į frontą išvarysiu. Ir žmonės galvoja, va tai eisim į frontą, reiškia. Klausimas tik tai, kiek jų eis. Apklausos rodo, kad 14%. Tai va, tai kodėl tas daroma yra suprantama, reiškia. Bet vietoj šito reikia daryti visai kitaip. Ir čia aš jau leisiu savo ir patart. Taip. Nes valstybės politika pirmoji eiliai užsienio ir vidaus politika turi būti nukreipta karo išvengimui. Tai yra, kaip ir minėjau, karas be priežasties neatsiranda. Turi būti labai rimta priežastis. Ir man toks jausmas yra, kad šiandien nu, ieško tos priežasties.
nes ne pretekstas reikalingas, o priežastys. Aš sakiau, kada Rusų ateis laikas, mes pakalbėsim giliau apie Ukrainos karą. Dabar tikrai neatėjo laikas, ir, nes čia, taip sakysim, nu, žinot, istoriniai momentai turi praeiti istoriją, kad taptų istorija, tada galima žiūrėti. O dabar tai yra akivaizdžios žudynės, ir jų priežasties galbūt, priežastys kaip ir aiškiai, Rusija užpolė, Ukraina ginasi, bet giluminės priežastys, matomai, yra ženkliai giliau ir ženkliai rimtesnės, reiškia, negu nuo šito. Tai dabar šitoj vietoj mūsų valstybės politika turėtų būt ne provokuot be reikalo. Taip, ruoštis gynybą, jeigu reikės. Bet kartu su tuo, dabar mes ką stebėm, pavyzdžiui, aš klausiau per žinias, čia prieš kelias dienas buvo, Latvija jau dabar planuoja 1000 rusus siųsti. Išsiųsti iš Latvijos. Tai. Jo, tai ir dabar kaip išsiųsti ir dabar žiūrės, ką rusai sakys. Aš tamėjau Rusijos rusai. Taip. Nu, nežinau, ką jie pasakys, bet tikrai neapsidžiaugs. Mes vedam tokią antirusišką politiką, kuri man atvirai kalbė visai nepadėjot. Aš atsiprašau, nu, aš tų klausimų nenoriu, reiškia, judinti, bet kažkodėl tai, jeigu, reiškia, užliečiamos yra žydiškos temos, tai yra tabu. Tam tikros ribos yra tabu ir mes apie jas gilintis kaip ir neturėtumėm. Galbūt irgi nereiškia, nes aš skaitau, kad tokiuose klausimuose reikia briežti liniją, reikia turėti savo poziciją, jos laikytis ir dabar eskaluotų tokių skaudulių, matomai, ir pulinių spaudinėti nereikia iš abiejų pusių, aš turiu menį. Va, tai dabar, o dabar, kada su rusais, reikia, mes bandom įteikti savo ypatingai jaunimui, kuris, nu, nepažįsta jis tų rusų. Ir tos Tarybų sąjungos nepažįsta. Man labai patinka, kada apie sovietinį gyvenimo būdą pradeda kalbėti dalykim 30 mečiai. Kad, ot, sovietų laikais tai buvo taip. Nu, jūs vaikai, iš kur žinot, kaip buvo sovietų laikais? Paklauskit gal tų, kurie žino, paklauskit tų, kurie prie Seimo stovėjo, nes kaip tik tie ir buvo sovietiniai. Tai va, tai... Vėlgi pučiamas yra naratyvas, kad visa rusų tauta yra rašistai. Ir maža to, kad mūsų rusai yra tokie. O aš žinau, kad jie netokie. Mūsų rusai yra mūsų rusai. Aš pradžioje sakiau, po šeimos eina tauta. Tai o tauta tai yra ne tik tai etniniai lietuviai. Tauta tai yra ir tie patys rusai, tie patys taravierai, kurie pas mus gyvena, tie patys žydai, tie patys lenkai, nu visus, visi, o tavo didžioji Lietuvos kunigaikštys ir o tavo Lietuva, kurioje mes gyvenam, kurioje aš beje gimiau ir žaugau, tai yra mūsų tauta. Ir tas tautos skaldimas, pagal, vėl pagal tą posakį, skaldyk ir valdyk, čia jau Cezaris, jeigu aš neklystu. Julius, ten tų Cezarių daug buvo, reiškia, Julius Gajus Cezaris, reiškia, tai ten įdomi, istoriškai tai visi paskui ėmė, tai visi jau Cezaris paskui buvo, reiškia, ir buvo ir Julija, ir Gaja, ir taip toliau, reiškia, tai, tai va, tai nereikia taip daryti su savo tauta, nes jeigu valdantieji galvoja, kad suskaldyta tauta lengva laikyti, lengva valdyti, tai labai klystat. Jinai suskaldyta iki tam tikro laiko, bet kada kiekviena suskaldyta grupė pradės kariauti už savo teisės, ir ne tik tai demokratiškai, tai bus suvaldyti labai sudėtinga. Tai vat šitoj vietoj turi būti vienima tauta ir tas naratyvas, kurį mes kalbam apie tos pačius rusus, atsiprašau, tai, o kur padėt Puškiną, kur Turgenievą padėt, kur Tolstojų padėt, kur padėt Mendelejevą, Lamanosovą, nu aš ten galiu vardinti. Na, tai uždrausta muzikos mokyklos. Nu tai tik pas mus. Rachman... Bet gerai, kiek žinau, Europoje tik pas mus uždrausta. Šiaip visam pasaulyje yra, nes yra pasaulinio, žiūrėkit, fašistai vokiečių degino knygas ir to didžiavosi. Tai mes link šito linkstam, kad aha, rusas, reiškia, viskas, reiškia, jis jau kurti ir nemokėjo. O paskui bus kitas, reiškia, kitos tautybės žmogus, koks nors žymus, tas irgi mums netinka, tas mums irgi netinka. Yra pasaulinė kultūra. Yra pasaulinės kalbos, yra pasaulinis mokslas, tas prieš ką lenkiasi, visas pasaulis. Ir jeigu jie yra iš Rusijos, tai nėra jie blogi. Dabar grįžkime prie tos pačios, vat, žvaigždė yra Pugačiova. Nu,
Tarybų sąjungos laikais, taigi žinot, anekdotas buvo, kas, sako, po 30 metų enciklopedija, sako, skaitys, sakys, Brežnevas, kas toks, nu, mūsų jaunimas irgi gal nežino, aš tai gerai žinau. Ir mes tada labai juokėmės, sako, a, tai, sako, smulkus politikas gyvenęs Salos Pugačiovos laikais. Nes tai buvo žvaigždėnt viso pasaulio. Tai jinai gyveno, vat, visai neseniai mačiau internete nuotraukas išėjo apsirengus Ukrainos vėliau. Tai viena iš žymiausių žvaigždžių Rusijos. Remia Ukrainą, jos vyras Galkinas apskritai reiškia labai. Tas pats Navalnas, apie kurį kalbasi, tai kad tai palaukite, tai visi rusai yra putinistai. Tai ne. Ir nereikia, jau kalbėjau vieną kartą, reiškia, jeigu mes reiškia, visus rusus norim pavadinti rašistais, ne mes, o kai kurie nuteikti mūsų žmonės. Tai žmonės ar pagalvojat, kas bus, jeigu 150 milijonų mus pradės vadinti fašistais. Tai apie kokį mes kalbam tą vat, nepasirašymo karui. Tai iš vienos pusės mes pučiam rusofobiją ir tame tarpe įžeidinėjam savo tautos dalį, labai nemažą dalį. Beje, čia... Beje, tuos pačius, kurie stovėjo prie parlamento ir tie, kurie stovėjo prie bokšto, ir tuos pačius, kurie balsavo už nepriklausomybę. Tai jie tada buvo geri. Aš apie Afganus pasakau, apie mūsų. Taigi buvo laikai, kada kvietė, ateikit, vyrai ir atėjo, ir medalis apdovanoti, ir savanoriai buvo, ir kariuomeniai buvo. Viskas buvo tvarkoje. Dabar kažkokia tai, reiškia, sugalvojo europarlamentarė, tipo, jūs penkta kolona. Nu, tai atleiskit, reiškia, jeigu man likimas davė, taip. Ja. Tai šitoj vietoj aš norėčiau, žinokit, pasakyti, kad aš man teko bendrauti su ukrainiečiais, čia esančiais Vilniuje. Ir jie na, tokia yra šokiruoti, bent jau su kuriais aš bendravau, sako, jūs lipat ant mūsų grėblio. Turiu minį Lietuva, lipa ant Ukrainos grėblio. Sako, mes matom viską, kad jūs kartojat tą patį, kas pas mūsų buvo prieš karą. Nu, tai taip. Ir sako, na, jie negali suprasti, sako, kodėl, kas čia vyksta. Nes, sako, pas mūsų va, irgi va, buvo ta, iš pradžių prasidėjo rusofobija, buvo tokie, na, tokie, prasidėjo tokie dirbtiniai tam tikri dalykai. Ir, sako, mes matom, kad analogiškai dabar tas pats vyksta Lietuvoje. Ir jie iš pradžių, kai mes kalbėjomės, jie galvojo, kad čia, na, kaltas buvo Porošenka, toliau Zelenskis, bet jie irgi moka skaityti angliškai ir jie paskaito ir Britų, ir Amerikos žiniasklaidoje analitinius straipsnius. Ir jie pamatė, kad apie tuos susitarimus tarp CŽV ir Rusijos slaptųjų tarnybų ir apie tai, kad na, buvo neleista Zelenskijui derėtis, kad čia JAF interesai visai kiti. Ir todėl va, šitoj vietoje dabar yra mąstantiems ir jums generolė klausimas. Tai jūs taikos generolas, jūs sakot, reikia vesti tokią užsienio politiką, kuri neišprovokuotų ir nepadarytų Lietuvos karinę aikštelę. Absoliučiai. Taip, taip, bet ar Lietuva pati tą gali? Da, žinoma. Žiūrėkit, Gedrė, grįžkim, vat jau mes šimtą kartų kalbėjom. Taip, aš žinau, kad eina tas naratyvas, kad eina globali politika tik ir mes čia reikia, tik tai sraikteliai ir taip toliau. Taip. Bet žiūrėkit, bet Vengrija kažkaip tai tvarkosi. Ir normalius santykius, žinot, pavadint vengrus rašistais, tai tik tai beprotis gali, arba mūsų valdantieji, reiškia, tai, nu, lygybė ženklas, nu, gal ne, reiškia, nu, aš taip galvoju, reiškia, žinot, jeigu ką, klausiu, kodėl dažnai sakai, kad galvoju, nu, kad nepasodintų, tai va, tai, bet iš principo, vengrai nukentėjo nuo Rusijos labai stipriai ir labai daug kartų, ir pas juos istorinė atmintis tokia pati sunki, kaip ir pas mus, bet ką sako jų premjeras? Sako, palaukit, mums reikia gyvent. Mums, vengram, reikia gyvent. Ir mes nesam draugai rusų, bet mes žiūrim pragmatiškai. Ar mes į kalio trašas pragmatiškai pažiūrėjom? Ar nukentėjo Baltarusija? Ar nukentėjo Rusija? Ar mes nukentėjom? Tai va šitoj vietoje aš atsakau, kad reikia žiūrėti pragmatiškai. Reikia žiūrėti normaliai. Ir grįžtant prie to, mes praeitoj laidoj, Gedrė, kalbėjom, yra pas mus du kaip tie, slapižodžiai ir slaptažodžiai. Vienas Ukraina, tai nedaug dėvė ką prieš, tai, vat, pavyzdžiui, aiškiai, vėl gavom su gerbiamu signataru Vaišvilą atsakymą, kad vėl nutrauktos bylos.
Mes vėl padavėm. Vėl apskundėm. Vėl apskundėm. Nu, tai nepasiduodam, generoliškai. Ne, nepasiduodam. Nu, man tiesiog norisi, kad būtų ištirta, nes ten, nu, akivaizdus, ten tiesiog, nu, dabar nežaisim tai skaičiais, bet ten jau ant tiek aišku, ir iš to tasmokyto aišku, ir ten neaišku, kur, nu, vienas daug kas neaišku, tai norėtųsi, kad ištirtų, nes kaip gražiai daro, numeta policijai. Ir šitoje vietoje aš tikrai neturiu pretenzijų policijai. Bet ar policija moka tirti finansinės bylas, kur sukasi milijonai, kur reikia žinot įstatymus, kur reikia žinot srautus, kur, nu, kur reikia, čia labai specifinis, reiškia, lygiai taip pat, kad duotų policijai špionažo bylą tirti. Nu, tai kažkodėl tai VSD tyrė, ne, nes ten specialistai. Reiškia, atitinkamai mes ir prašėm, kad vis dėlto būtų nukreipta į finansinių nusikaltimų tarnybą, kur sėdi. Bet va, tai yra tabu. Dabar mesgi negalim kritikuoti Ukrainos, bet aš noriu paklausti, mūsų... Nu, Amerikoje pilno burną kalba apie korupciją. Nu, tai Amerikoje, mesgi ne Amerika, reiškia, pas musgi demokratija savotiška. Nu, tokia, žinot, reiškia, tai, jo, tokia, ups, ir viskas, reiškia, vienas pasakė, visi, jas ir, reiškia, jas mam, ai, mam dabar, reiškia, tai, kaip, reiškia, tai, tai, reiškia, žiūrėkit, bet aš noriu paklausti, reiškia, ar, kaip mes žinom, kad 14 metais dar iki visų, tikrai, ne, dar iki Maidano, kas atsitiko, reiškia, kada dar ir Krymas buvo Ukrainos, kada, reiškia, čia palaukit, kokie buvo 8, man atrodo, ar kokie metai, kada, nu, kada Porošenka nepasirašė ir pabėgo iš Vilniaus. Tai va, taigi, po to, kada valdžia perėjo prie, pagal mūsų vertinimą, teisė tai į liaudės rankas, bet pagal juridinį teisę tai, įstatymą, šiaip vertinimą, tai šiek tiek kitaip, Pasereiką Pavlovičių, paklauskite, jis jums juridiškai sudėstis. Koks pirmas rados įstatymas buvo? Tai jeigu jūs nežinote, tai aš pasakysiu. Uždraudės rusų kalbą. O Ukrainoje tuo metu gyveno, jeigu aš neklystu, 55% rusų. O Kryme tuo metu gyveno 94% ar 96% rusų. O Donbase gyveno, reiškia, irgi virš 90% rusų. Ar jūs matote tą žingsnį logišku? Ar jūs galvojat, kad tankiai rusakalbiai viso teritorijose gyventis rusai, kur pusė tautos yra rusai, tą priims katučių plodami? Matomai ne. Tai tame tarpe, o kur oligarchai visi ir taip, taip kad aš sakau, čia vėl grįžtam prie tų giluminių klausimų, apie kuriuos nereikia užmiršti kalbant. Tai ir antras pas mus slaptažodis yra Amerika. Tai Amerika pasakė, tai Taivaną pripažinti. Ir mes iš karto pripažįstame, nu, čia kaip pavyzdžiui, lyrinis nukrypimas. Bet pati po šito važiuoja į Taivaną ir sako, kad klausykit, mes niekad nepripažinsim Taivaną. Atsiprašau, į Taivaną, į Kiniją. Ir mes niekad nepripažinsim. Taip, kad man toks jausmas kartais, kad mes tokia durnelė pusiai. Dabar žiūrėkit, na, tai kaip jau paminėjau, Latvijai grasina išsiųs 1000 rusų. Ar rimtai ar nerimtai, nežinau. Ir turbūt tikimasi, kad Rusija... Sureaguos, arba sureaguos, arba gal tikimasi, kad nereaguos, aš manau, kad sureaguos, klausimas kaip. Toks jausmas, kad nori, bet kad sureaguos. Nori, kad sureaguos. Bet iš tos serijos. Mes uždarnėjom sieną su Baltarusija. Ir laukiam, kad irgi visi žiūrės. Dabar dėl Kaliningrado tranzito. Vieną kartą mūsų Gabrielius jau žengė šitą žingsnį. Tai primenu, kad jam buvo, na, nu, labai aiškiai paaiškinta visose tose organizacijose, kurios gali paaiškinti, aš turiu ir NATO, ir Europos Sąjungą, ir visi labai greitai persigalvojom. Dabar aš vėl girdžiu, reiškia, būgnus apie Kaliningrado tranzitą. Tai va, toj vietoj pasakysiu kai ką. Atsimenat, anksčiau Gabrielius sakė, kad reikia išardyti bėgius. Kad nebūtų, kad negalėtų važiuoti geležinkelį. Tai tik kelią į savo namą išardo. Taip, bet žinot kodėl? Kad kai prasidės karas, kad tais bėgiais negalėtų sunkiosios technikos atvežti Rusiją. Gedrūtė, klausykit, kolegos, brangus tautiečiai, nu, tai jeigu ateis laikas, kad veš tais bėgiais techniką, taigi susprogdinsim per 5 minutes. Taigi yra gynybiniai planai, aš net nebejoju, ir tokie dalykai yra numatyti. Nu, aš nežinau, kaip šiandien, bet ašgi pats tokius planus dariau ir kūriau, ir ten labai daug kas numatyta. Tai kad ką jie čia tada? Provokacija? Nu, aš kitaip negaliu pavadinti, nes tai, kad šita valdžia provokuoja ir aš tikiu dėje, kad ne savo protingom galvom,
Netgi kiek proto reikia pasakyti, kad su mafija draugauja. Tai va, tai reiškia, matomai tos mafijos galvos, reiškia, kažkokios galvoja. Nes tik tai gaila, kad žmonės nesupranta apie tai, kad jeigu iš Lietuvos taps karo aikštelė, taip. Tai mūsų labai mažai išliks. Atsiminat, Giedrė, mes kalbėjom apie tai, kad jeigu ten už lango koks nors Patriotas nukris, arba S-300, pavyzdžiui, arba, dar, arba Gradas koks nors, tai mums taigi beskirtumo, tai mūsų žmonė, mūsų vaikam yra beskirtumo. Tai vat šitoj vietoj, manau, kad akivaizdu, kad, kaip sakysim, nori taikos ruoškis karui taip, tai aš jokių būdų nekviečiu nesiginkluot. Aš jokių būdų nekviečiu nekurt mūsų kariuomenės, nestiprint mobilizacinių resursų ar dar kažką. Tai, bet tai yra mūsų nacionalinis klausimas. Ir aš galvoju, kad tai, kad Lietuva kūrė diviziją, tai rusai vienodai, atvirai kalbant, jie nemato, neturėtų matyti karinis grėsmės iš to, o mums tai yra svarbu, kad mes ruošiamės gynybai, jeigu reikės. Tačiau pagrindas yra to, jau minėjom, kad karas tai yra ta pati politika, tik kitom priemonėm. Ir karas prasideda tada, kariškiai sprendžia klausimus, kada diplomatai, valstybės vadovai ir politikai nesugeba jų spręsti. Tai vat aš bijau, kad mūsų politikai sugeba, bet nenori. Arba nukrypimas yra į kitą pusę. Ir kaip minėjau, jeigu priešo nėra, jį reikia sugalvoti. Nes žiūrėkit, artėja prezidento rinkimai, artėja europarlamento rinkimai, artėja Seimo rinkimai. Kitaip sakant, potencialiai artėja galimybė mūsų tautai atsibūsti iš liturginių miego, o tiem 50%, kokia? Letargo miego. Letargo. Nu, atsiprašau. Reikia, tai aš amžiais prisikalbu. Va. Atsibūsti iš to miego ir pagalvot, klausykit, taigi mūsų likimais žaidžiama. Problema yra tame, kad žmonės gal nesupranta, kad žaidžiama yra mūsų likimais, mūsų vaikų likimais, mūsų anūkų likimais ir galų galia mūsų tautos išlikimo. Ir mūsų tėvynės likimais. Tai šitoj vietoj, matomai, yra reali galimybė mūsų žmonėms atsikvošėt, ateiti rinkimus ir nubalsuot už tas jėgas, galbūt naujas, galbūt visai naujas, galbūt už tas, kurių dar nėra, aš nežinau, bet už jėgas, kurios už tautą, kurios už žmonės, kurios už tėvynę, kurios prieš karą. Nes, žinot, pats geriausias mūšis yra tas, kuris neįvyko. Tai neleiskim mūsų teritorijai jo įvykti. Kitaip sakant, politika grįžtų prie to valstybės. Ir šitoj vietoj, jeigu Lietuva neduoda preteksto, jeigu Lietuva nesudaro priežasties ant tiek rimtos, kad ta pati Rusija drįstų įsivelti karą su NATO, kaip generolas pasakys, Rusija šiandien nepasiruošus karui su NATO. Nepasiruošus. Ir Rusija neturi tokių pajėgumų, kad kariaut su NATO. Vienintelis jos pajėgumas – brandolinis, kuris yra, jeigu nelygus, tai jeigu nestipresnis, tai bent jau lygus, reiškia, NATO pajėgumam. Tačiau Rusija lygiai taip pat, kaip ir Amerika, nenori atsidurti tarp tų 3 milijardų, kurių neliks, arba 5 netgi. Nes jų pirmoji eilė neliks. Tai ką jūs norit pasakyti, kad čia ne Amerika nori mus padaryti karinę aikštelę, bet mūsų kai kurie bepročiai? Aš manau, taip labai negalima kalbėti, aišku, bet aš manau, kad mūsų bepročiai yra per daug dideli bepročiai, tam, kad patys dasigalvotų iki šito. Nes apie tai reikia, reikia proto turėti. O jiegi nepavadinsim jų visų debilais. Ir manau, kad jie turi aukštus išsilavinimus, jie galvoja. Ir tą, ką aš sakau, tai yra ant tiek elementarų, kad tikrai nereikia būti generolu, kad suvokt. Kad bet koks karas Lietuvoje Lietuvą pražudys. Tas yra aiškiai. Ir aš nebejoju, kad jie tą supranta. Tačiau yra kitos jėgos, kurios, kam paslaptis šiandien, kad yra dvi grupuotės mūsų vakarų pasaulyje. Kad viena yra taip vadinamų vanagų, kurie vis tikisi tą Rusiją suskaldyti, sudaužyti, nusilpninti ir finalę kažkaip tai užkariauti, o finalę gauti už dyką resursus. Nugi, nebūkim naivus, tie visi, tos visos, žiūrėkit, paimkim Siriją Kadafį, ta prasme, aš jokių būdų nesu prieš tai, kas, šiaip tai prieš tai, kas padaryta buvo, bet taigi buvo klestinti valstybė.
Taigi buvo stipriau, viena iš stipriausių, kol nepradėjo kalbėti apie savo valiutą, auksų dengtą ir taip toliau, ir taip toliau. Žiūrėjau, kas dabar Sirijoje? Žiūrėjau, nuotraukas nebuvo. Sirijoje tiesa niekada, Afrikoje buvo, bet Sirijoje tiesa niekada. Tai va, tai jeigu mes norim karo Lietuvoje, tai pažiūrėkit, kas darosi Sirijoje. Labai geras pavyzdys. Pažiūrėkite, kas darosi Ukrainoje. Tai jeigu mūsų tautai reikia šito, tada pirmim. Bet bėda tame, kad aš esu įsitikinęs, kad tie, kurie kursto karą šiandien, o čia Lietuvoj, tai jie nekariaus. Ir jų vaikai irgi ne. Jeigu pažiūrėt, kur jų vaikai jau šiandien, tai manau, daugelio iš jų jie tikrai ne čia. O jeigu pažiūrėsim, kur jų pinigai, tai manau, kad irgi ne čia. Ir tada klausimas iškyla mums su jumis. Kam to reikia? O kita vakarų pasaulio dalis kalba apie tai, kad vis dėlto žudynės reikia pabaigti. Reikia ieškoti kažkokių tai logiškų sakysim, paliaubų ar sustabdymo karą. Tai vat aš esu toj pusėj, kurie skaito, kad karą ir žudynės reikia stabdyti. Ir jokių būdų tikrai nesu rašistas ir tikrai nesu anti-ukrainietis. Nes vėlgi kviečiu pagalvoti logiškai. Kodėl mes neduodam pakankamai ginkluotės Ukrainos kariuomenei, kodėl mes neaprūpinam jos būtiną oro aviaciją. Turite meni vakarai. Nu mes taigi vakarai, ačiū Dievui. Tai va šito, aš turiu, ne Lietuvą turiu, Lietuva tai mes tik tai vėliavas mokam bučiuoti. O reali pagalba geina, kas ir keista, mes kusinam kitus, nes Lietuva tai garvežio vietoje eina, bet pati tai nelabai, nebent jeigu mūsų žmonės paukotų. Tai čia prašau, tai tik tai aš nenoriu to. Tai iš vienos pusės mes darom tą, iš kitos pusės nesuteikia būtinų kovinių pajėgumų, kurios, manau, kad galėjom suteikti jau prieš 2 metus. Bet jų nėra dabar. Ir mes verčiam ukrainiečius atakuoti ir atakuoti ir atakuoti ir atakuoti. Tai yra žudyti ir žudyti ir žudyti. Tai mano manimo, grinai karinių, tai matomai reikėtų kažkaip tai stabilizuoti liniją, kažkaip sukaupti kažkokias tai rimtas, ne tas 12 brigadų, kurios nežinau, ar tikrai buvo. Nes 12 brigadų prieš tą šturmą tai yra nieko. Paklauskite bet kurio generolo, pulkininko gero paklauskite, jums pasakys, kad 12 brigadų nepakanka tam, kad pralaužt giliai ešalonuotą rusų kariuomenės gynybą. Ir ką rodo faktai, kad nu, nėra to kontrpuolimo. Nu, ne tai, kad nėra, čia man gali pasakyti, taigi kaimą paėmė, nu tai. Bet iš principo strateginės sėkmės toj vietoj nėra ir būt negali. Apie tai jau kiek jie kalbam, 1,5 metų, 8 mėnesius, nėra ir būt negali. Antras dalykas vėlgi, kiekvienas karvedys planuojantis kažkokius tai veiksmus, jisai tyli, jisai slepia savo pajėgumus, jisai ruošiasi tam, o mesgi vis laik pulsim, o čia pulsim ir čia, o Azovo jūra daisim, o čia, turim 12 brigadų, turim tiek tankų, turim tiek, nu, žinokit, ruoškitės dėl viso pikto, tai tie ir pasiruošė. Tai va, tai šitoj vietoj vėlgi pati logika kalba apie tai, beje, Erikas Pavlovičius jūsų laidoj paminėjo, kad liko kiek apie 20 milijonų ukrainiečių. Tai aš nežinau, matomai jisai kažkur tai paėmė tos skaičius, aš to nežinau, bet ar nenorit tautiečiai įsiklausyti? Tauta, kuri dar visai neseniai buvo 54 ar 55 milijonai, šiandien turi 20. Dar bėga? Ne, tai bėga, masiškai bėga. Be abejonės. Ir pakalbėkit su tais ukrainiečiais, kurie Lietuvoje, jie ką planuoja grįžti? O jau kai kurie planuoja iš Lietuvos išvažiuoti ne, nu ir vien dėl to, sako, mums labai patinka Lietuva, mums labai patinka Vilnius, jie čia ir lietuvių kalbos kursus lankė ir jų vaikus pradėjo vesti į mokyklą, bet sako, mus gazdina ta pati retorika, kuri buvo prieš karą Ukrainoje. Nu tai kad mes sakom, tą patį darom. Taip, sako, mes atvykome į Lietuvą, mes galvojom, kad mes čia radom nu, tokį užuovėje. Bet jau jie ieškosi, kur būtų galima išvažiuoti toliau, nes čia sako, mes matom, kad jūs lipat ant to pačio grėblio ir darote tą patas, na, ar klaidas, ar sąmoningai, nežinia, bet kas sako, jūs lipat ant to pačio grėblio, kas buvo Ukrainoje prieš karo pradžią. Ne, tai mes dėl tos. Ten sako, irgi tą patį sakė, kad va bus, va, aš kai dabar dėl ko aš ir tą temą tokią užvadinu dėl to gazdinimo, aš ką matau viešoje erdvėje dabar tą retoriką,
Tai yra vienas, absoliučiai sutampa su ta, kas buvo dar prieš karą pastoviai sakoma ukrainiečiams. Pučiama. Taigi, mesgi ne vieninteliai tą girdim, aš tikiuosi, kad mūsų žmonės irgi tą girdi. Todėl aš ir norėčiau apsaugoti mūsų žmonės nuo tokių vat, panikinių, nes reikalas tame ne tik ukrainiečiai slidės tepa, daug lietuvių slidės tepa. Tai jeigu mum tų dviejų nelaimingų milijonų, kuriuos dabar turim, gal su odegėlė, gal be nieks nežino, yra per daug Lietuvoj, tai su tokia retorika mes padarysim, mes sumažinsim. Juk aš skaičiau to ir prognozėse, 30 metais ten daug dėjo 1,5 milijono lietuvių. Nu tai palaukite, o migrantai užpildys mūsų, tai ir kalbėjau, kam man tokia Lietuva, reiškia, kur lietuvis bus mažumoji ir kur mes visi kalbėsim. Arba jo nebus. Nu, mes dabargi čiulbom rusiškai, reiškia, kaip, tai matau, kokią klaidą padarė mūsų jaunos šeimos, kurios nemokė savo vaikų rusiškai kalbėti, nes dabar vat, restorane padavėjai rusiškai, taksistai pavežėjai rusiškai, boltai rusiškai ir dar apie žmogaus, sako, žmogaus teisės, jisai, kaip jūs drįstat į lietuviškai kalbint, reiškia, o mūsų vaikai taigi nemoka rusiškai. Tai į kur mes einam, reiškia, tai dabar žiūrėkim, reiškia, grįžkim prie ekonomikos, pavyzdžiui, nes aš vėlgi nekalbėsim dabar apie Lifosą, apie geležinkelio bankrotinimą uostų ir taip toliau, reiškia, ir apie Achemą, vienu, bet pakalbėkim apie investicijas. O aš klausiau visai neseniai per žinių radiją, kur ekonomistai kalbėjo, ir kalbėjo pramonės asociacijos viceprezidentas. Ir sakė, kad sąlygos kaip pas mus labai geros, bet investicijų mažiausia. Tai kaip čia gali ateiti investicijos? Kaip gali būti investicija, kada retorika yra, kad tik tai liko 3 dienos iki karo. Tipo, filmas buvo, rytoj buvo karas. Tai ta prasme, jeigu mes šiurpinam savo žmonės, mes šiurpinam, ai, beje, Gidrė, jūsgi pasakot, kad vienintelis kelialapis buvo iš Vokietijos ir tą šaukė. Ir tą patį aš šaukė, nes, viskas pateikia, kad ne Ukraina kariauja, bet kad ir mes čia kariaujam. Nu tai taip, tai šitoj vietoje aš tikrai kviečiu pirmas dalykas Lietuvos žmonių, na, nepulti paniką, nes tikrai nėra šiandien preteksto. Antras dalykas, vis dėlto turbūt reikia nukontroliuotos, kurios išrinko tą mažumą, kuri rinko. Aš tai rinkau, bet aš ne už tos balsavau, nes kai kurie su tokiu pasididžiavimu kalba, aš nebalsavau, nu ir durnas. Aš dalyvavau rinkimuose, balsavau, aš irgi, bet ne už tos. Ne, aš irgi ne už tos balsavau. Kurie bet, dabar valdžioje. Jo, aš ne už tos buvau, bet taip, balsavau. Ir, o 52% nebalsavo. Tai kom čia didžiuosit, klausykit. Kom jūs didžiuojatės, kad ne jūs išrinko tuos, kurie veda mūsų tautą į pražūtį? Nes ta, ką jūs šiandien darot, yra vedimas tautos į pražūtį. Beje, apie pilietiškumą Belgijoje jūs pasakojot prieš laidą pavyzdį. Ai, jo, taip, geras pavyzdys. Taip. Aš gyvenau, kada tarnavau NATO štabe. Tai aš tarnavau kaip Lietuvos atstovas NATO štabe, ne NATO štabe. Tai tenais pradėkim nuo to, kad ten balsavimas yra privalomas. Bet tas privalomas tapo ant tiek norma, kad žmogus nesupranta, kaip jis gali nebalsuoti ir neatlikti savo pareigos. O į savivaldą, tai ten lygiai kaip pas mus, kas teisėtai gyvena Belgijoje, irgi balsuoja. Tai kaip pas mane visa delegacija, kaip pas užsienietį kaimyno atėjo ir klausė, taip, kaimynė, už ką balsuosi? Aš sakau, tu prasme, aš nežinau, už ką man balsuosi, aš čia priegu. Nu ką tu, man ten visas paskaitas skaitė apie tą, kokios politinės partijos yra, kas yra, ir o Terviūrinė aš gyvenau, o, už ką Terviūrinė gerai būtų balsuot, o balsavimo dieną atėjo delegacija ir palidėjo balsuot dėl viso pikto, nes pas jos iškylo, nu manęs taigi kaip diplomato negalėjo nubausti, o šiaip tai yra, nes ten, vat, ten yra visuomenės supratimas. Mes dažnai pasižiūrim į 4. Konstitucijos straipsnį ir aš įbėję pas labai dažnai miniu, todėl kad aš skaitau, kad mūsų prezidento pirmojo eilėje būsimo pareiga yra įgalint tą straipsnį, įgalint. O tengi kas parašyta, kad valstybė valdo tauta tiesiogiai arba per išrinktus atstovus. Tai kokiegi mes tauta, jeigu mes nenorim savo teisės valdyti, kodėl Gabrielius turi spręst, o ne Giedrė arba aš arba Valentinas, kariaut Lietuvai ar nekariaut, kodėl ne jūs turit spręst.
Ir kodėl jūs turit nusišalinti nuo balsavimo ir nuo savo teisės išsirinktuos, kurie bus už taiką? Tie, kurie garantuos, kad Lietuva neįsivels į karą. Kad mes nepadarysim jokių koalicijų. Nes NATO pasakė ne. Su NATO, su Rusija nekariausim. Tai taip, kad šitoj vietoj tas klausimas yra toks įdomus ir kas įdomiausia, kad jis yra mūsų rankose. Mūsų su jumis rankose. Nes joks NATO mūsų nepriaus kariauti. Beje, komentarų, ašgi skaitau komentarus, tame ta prasme yra ir labai neigiamų, tai irgi dėkingas. Tiem, kurie mane kritikuoja pagreistai, pavyzdžiui, arba jiem atrodo, man labai patinka, nes tas padeda man pačiam galvot. Nu, yra aišku įvairiausių, tipo, kada prasiblaivysi, tai tiem, kas nežino, tai jau sakau, jau iš 5 metų kaip nevartoju, bet esmė yra nevartojami, reiškia. Bet, reiškia, kada tu skaitai tos komentarus, tu labai daug pamatai, tai, vat, pavyzdžiui, man toks vienas patiko, reiškia, ar jis apskritai supranta, kas tai yra NATO? Tai manęs klausė, tas, kuris 5 metus NATO kariniam komitete dirbo ir ta, kurį pasiūlė į NATO karinio komiteto pirmininkus, tai yra viena iš aukščiausių NATO vadovų. Ir sėdi koks nors ten Jurgis prie Petro, sako, tu žinai, kas yra NATO? O aš sakau, savo bilbėriškai žinau. Tai aš labai gerai žinau, kas tas NATO. Geriau matomai negu daugelis Lietuvos piliečių. Nes, ta prasme, tai nereiškia, kad jie, nu, durnesi už mane, bet tai reiškia, kad jie neturi tos patirties, kurią aš turiu. Yra nemažai žmonių, kurie turi, bet jų vis dėlto, jeigu per visą tautą paimsim, tai yra mažuma. Tų žmonių, kurie ne tik tai žino, bet ir dirbė ten. Tai vat aš ten dirbęs 5 metus. Ir aš žinau, kas tas yra NATO. Ir aš žinau, kokia valstybė gali turėti poziciją tam NATO. Ir kaip valstybė gali, nepažeisdama NATO principų, atstovėti savo teisybę. Ir jeigu Lietuva nenorės, tai Lietuva jokios koalicijos neįsivels. Jeigu Lietuva nenorės, tai jokio preteksto prieš Lietuvą daryti karinius veiksmus nesuteiks. Ir jeigu Lietuva jų nesuteiks, o jie vis dėlto atsitiks, tai Lietuva turi pilną teisę į NATO 5 straipsnį. Ir jisai bus vykdomas. Aišku, mum nuo to nebus lengviau. Kaip aš minėjau, 5 straipsnis yra ne apie tą, gins ar negins, o 5 straipsnis yra apie saugumo garantijas, kurios žino lygiai taip pat ir Maskvoje, ir Minske. Kad pagal 5 straipsnį Lietuva gins. Ir kad ne tik tai mūsų žmonės gins, bet žus, bet ir jų žmonės. Tik tai mūsų žmonių ženkliai mažiau. Kodėl, vat, pavyzdžiui, tas pats Lukašenka pasakė, galime taip vertinti. Man tai, žinot, kažkaip vienodai, kaip kas ką vertina. Taip aš jau toks jau žmogus negeras. Kad aš ką galvoju, tai ir sakau. Ir man kažkaip, kaip minėjau, norėčiau įsiteikti tie, kurie prieš NATO, sakyčiau, lauk iš NATO, referendumo nebuvo. O aš pasakiau, kad buvau. Prisiminiau, buvau. Bet referendumo nebuvo. O jeigu norėčiau įsiteikti tiem, kurie skaito, kad karas iki paskutinio ukrainiečio ir kad žmogaus gyvybė nieko nereiškia, ir būčiau už karą iki paskutinio ukrainiečio, jeigu pasakyčiau, kad šitas karas išlaisvins Ukrainą. Bet mano požiūriu, kad toks karas, kaip šiandien yra, žudo ukrainiečių tautą. Tai yra žūsta 100 000. O dar 100 000 neša muilą, atleiskit už negražų žodį, bet traukės iš savo valstybės ir mesgi žinom ir korupcijos klausimus ir taip toliau. Aš kalbėjau irgi su ukrainiečiais ir jie ten tiesiog net kaip ir pasidino, kaip ir teisindamiesi tokie. Nu taip, nes gyventai nori. Tai sako, mes norim gyvent. Gedė, atsimenate, aš pasakojau. Mes norim gyvent, o kokia ten korupcija ir jie ką pasakoja apie tos oligarchus, apie tą korupciją ir kuri dabar vyksta, sako, nesmerkit mūsų, bet mes norim gyventi. Nu taip, o mūsų žmonėm už ką kariauti. Tai, Gedė, atsimenate, reiškia, jūs tai, nu, tie, kas dažniau žiūrite, gal prisimenate, kad du kartojus kartais, kada apie Afganistaną pasakojau, ten, nu, vat, turiu tą patirtį tokią. Labai nelinksma atvirai kalbant, bet labai gilė. Kada, reiškia, pulko mano vadas, reiškia, kada su mumis kalbėjo, sudėjo vienas, aš ten toks didvyris, taip pat, sako, tu ko bijai, sako, labai bijau. Sako, maladės, sako, nes mirties tik tai debilas nebijo. Tai kaltint tos ukrainiečius, kurie bijo mirt, yra nesąmonė. Nes tie, kas matė tą mirtį, o aš ją mačiau ir ne kartą, ašgi 3 skylės turiu. Įvairaus kalibro, va, bet nesvarbu, reiškia, ir mačiau tą mirtį, ir žinau, kaip baisi jinai atrodo, ir tas filmuose tas geraiškumas, kur ten, jisai žuvo, reiškia, ir ten nukryto didvyriškai, tai ne tai. Ten taip atrodo, kad žmogus viskas įpalaiduoja ir viskas iš jo išeina, atsiprašau, galbūt ne į vietą, ir kaltint žmonės, kurie nenori kariauti,
Nu, atsiprašau, tai jeigu tie kažkas tai nori, tai šiandien Lietuvių yra pakanka ten, imti šautuvą ir eikit kariauti. Bet mano tėvynės, nestumkite tą karą. Tuo labiau, kad aš bijau, kad tie, kurie stumia, tai ne tai, kad nekariausiu, čia ir kvapo neliks. Kaip tas vyriausybė išeivyjai. Nu, gazdin žmonės karo reikia dėl to, reiškia, kad žmonės bijotų, kad jie matytų gelbėtoją. O gelbėtojas, pasak anų, tai jie, nes jie už kiekvieną, bet įsiklausykit, kaip jie siūlo mums gelbėtis, visiems po šautuvą ir už kiekvieno medžio po rezervo karį, kuris jau matomai negrįžtamo. Tai ne tame yra tėvynės gynybas. Tėvynės gynyba yra tame, kad kariuomenė turi būti tokiam stoviai, kad priešas irgi skaičiuotų. Ašgi atsiminu, pavyzdžiui, tuos planus, kada 92 metais mes sėdėjom Kurpė. Tai mes puikiai supratom, kad apgint Lietuvos šansų mes neturim. Tai mūsų gynybos planų esmė, dabar tai jau galima sakyti, nes tie planai jau ant tiek seniai jau unitazą nuleisti, nes ir kariuomenė netokia, ir tas netoks, ir tas netoks, taip, kad ten nieko slauto. Bet pagrindinės tikslas mūsų gynybiniuose planuose buvo fiksuot pasipriešinimą, padaryt maksimalius nuostolius priešui ir išsaugot savo karius, net tada, 92-93 metais, išsaugot savo karius. Tai aš tikiuosi, kad mūsų šios dienos planai irgi turbūt, nu, aš nežinau, kokie jie yra ir net nenoriu žino, bet matomai jie nekalba apie tai, kad reiškia, iki paskutinio lietuvių reiškia, reikia kariauti. Reiškia, matomai klausimas irgi turi būti, kad kartu su alijansu sustabdyti priešą, atmesti ir sunaikinti priešą, o ne pražudyti mūsų žmonės. Tai, va, tai yra viena dalis. O antra dalis dar svarbesnė – nesuteik preteksto ir nesugut priežasties. Ir tam tikslui mes turim pragmatiškai žiūrėti savo kaimynus, pragmatiškai. Mes neturim pažeidinėti tarptautinių įstatymų, šiaip jums leidus priminsiu, kad Kaliningrado tranzitas pas mus yra Europos Sąjungos sutartį. Mesgi įsipareigoja Europai, nes Europai irgi nesinori kariauti. Ar galvoja, ten sėdi, reiškia, Gian Paolo koks nors, reiškia, Italijoje ir nori pakariauti už Lietuvą. Na, gal Gabrielis galvoja, kad įkalbins? Nu, turbūt, tai tik tai, vat, ne, nu, ten žiūrėsim, aš, pavyzdžiui, tikiu į penktą straipsnį, gal klystu, aš nežinau, bet kaip aš minėjau, penktas straipsnis yra ne apie tą, tikiu ir netikiu, o yra mūsų garantas. Ir kad kai kurie sako, kad paskui bus Lietuva, o tai dabartiniai labai mėgsta. Taip. Paskui jau paskui viskas Lietuva. Tai, nu, žiūrėkit, tie patys amerikiečiai, tie patys britai, o tie anglosaksai vadinami, reiškia, tie vokiečiai ir taip toliau. Nu, tas, vadinkim, senasis vakarų pasaulis, ta, vat, senoji motinėlė Europa. Jie ką, neturi savigarbos? Turi. Jie neturi ambicijų? Turi. Ir jeigu mes jau esam ten, o mes esam ten, tegul, nu, nesakysiu, kad tegul daro tie, kurie prieš tai, bet, reiškia, yra tokių žmonių, kurie prieš tai, galbūt jiem, nu, tegul jie ieško kaip kitaip, reiškia, nu, tegul gyvena, ašgi nesakau, kad visiems reikia pilietybės atimt dabar ir išmest. Čia mūsų didysis pilietybė atiminėtojas atiminėja, reiškia, nes aš jau minėjau, kalba gi ne apie Drobesko. Kalba apie tai, kad va, tu nepatiko fizionomija, atsiprašau. Nors, aš sakiau, simpatiška moteris, man tai patiko, reiškia, žinot. Nu, jam nepatiko, reiškia, tai, arba ten, gal Bilotaitė nepatiko, gal gražesnė už Bilotaitė, o todėl ir nepatiko. Man apskritai su moterim nesiseka, reiškia, vadovėm, su žmona labai sekėsi, reiškia, o tai, nu, bet jau ką padarysi. Tai nepatiko, esmė yra tame Drobesko istorijai. Čia mes galime labai ilgai diskutuoti ir tol biaugiai aš priminsiu, kad kada jie sušoko su Vanagu Povilu, tai šiaip dauguma mūsų piliečių, nu, neskaniai tą priimė. Ir neskanu buvo, bet klausimas pilietybės, klausimas teisėtumo, klausimas grėsmės valstybei. Jeigu mes va taip va, pilietybės atiminėsim ir ordinus, žinot, toli nueisit, ponas Gitanai, labai toli nueisit, nes dabar nepatiko Drobesko, atimėt, rytoj Tutkus nepatiks, pas mane atimsit, po ryt Gorėnį nepatiks, irgi į kalėjimą pasodinsim. Nu, aš atleiskit, tikiuosi, kad taip nebus, bet esmė yra ne Drobesko, esmė, kad mūsų valstybė pavalė eina į vot tą, kuom kaltinam kaimynus. Diktatūrą. Į diktatūrą, į
pilniausiai, nepatiko kažkam, tai pilietybę atėmėm, nepatiko kažkam, kanalą uždarėm, pasakiau tokią irgi frazę kokią nors. Atsimenu vieną kartą pas Gedrę, pasakiau, tai paskui ten karpėm, pasiprašiau, reiškia, iš karto, žinom, bet tai, čia tvarkoj, čia demokratija, nepatinka šitai, kaip tai LRT, reiškia, visi pas mus, vat, žiūrėkit, nu, aš nenoriu, man tikrai ten nereikia, reiškia, bet, nu, ne taip komentuoju apie Ukrainą, ir jau žiniasklaidai aš nesu įdomus. Suranda kitus, kurių, minkštai tariant, kai kurių lygis yra labai aukštas, aš pripažįstu, kai kurių, nu, gal aš per daug save gerai vertinu, bet jiem dar iki mano lygio pakankamai toli, bet nieks nepakvečia. Kodėl? Todėl, kad sakau tą, ką galvoju. Paprastai nukenčiu už tai, bet vis tiek sakau tą, ką galvoju. Nu, žmogus toks, paklauskit, kas tarnavo, ar kiek kartų generolas Tutkus savo žodžiai neįvykdė. Tai vargiai ar asim, tai nebent sugalvos. Generolas Tutkui klausimas, žiūrovo, ar grąžintų Margaritą Drobesko pilietybę? Geras klausimas, žiūrėkit, nežinau. Jeigu atvirai kalbant, matot, aš turiu tokį irgi posakį, turbūt jau girdėjo, sekundė strėlė atgal neina. Aš manau, kad kas liečia konkrečiai Drobesko, matomai, vis dėlto nepalikčiau to klausimo savieigai. Manau, kad ordinus tikrai gražinčiau, todėl kad aš pats turiu labai nemažai ordinų. Ir ne tik tai tarybinių, kaip visi sako, tik tai žvaigždės raudonas turi. Aš turiu Vytės ordino didį komandoro kryžių, tai užsitarnaukit tokį. Turiu Vytauto didžiojo ordiną. Aš turiu apdovanojimus iš Olandijos karalienės, iš Prancūzijos prezidento, iš Estijos prezidento. Turiu labai nemažai apdovanojimų ir aš juos labai vertinu, nes jie ne už gražias Tutkaus akis duotas, o kiekvienu konkrečiu atveju buvo vertinama, už ką man davė apdovanojimus. Ir dabar tik kažkokiam tai Gitanui pasirodys, kad aš gal nevertas, nu, tai atleiskit, gal per Europos teismą tada pakalbėkim, reiškia, ir taip toliau, reiškia, tai aš manau, kad apdovanojimai yra suteikiami žmogui už jo indėlį, o dabar, vat, tokia Nika sušoko pirmą vietą pasaulyje breiko, klausykit, aš pažiūrėjau, tokia, merginkai, tokia, kaip ta mano Viktorija, kur tenisą, reiškia, pakrauna, tokia 16 metų, tokia, pirmą vietą pasaulyje, reiškia, pasaulyje čempionė breikė, reiškia, tapo, reiškia, tai nenusipelnė, gal ordino dar ne, reiškia, bet po olimpinių, bet Drobesko ir Vanagas mūsų valstybė daug metų garsino. Ir kur garsino? Dailiajam čiuožime, kur Lietuva istoriškai niekada nieko neturėjo. Ir bijau, kad labai negreitai atsiras tokia Drobesko ir toks Vanagas. Ir už tai jie gavo apdovanojimus. O dabar tas šokis jos neįgaliem vaikam paremti, o tos kitos valstybės, kelia daug abejonių. Bent aš skaitau internetą, aš suprantu, kad negaliu sakyti, kad dauguma taip galvoja, ar dauguma kitaip galvoja, bet kokiu atveju visuomenė kelia labai daug abejonių. Ir dėl to, kad, reiškia, dirbo ir taip toliau. Ir klausimas vis dėlto yra, ar čia prezidentui spręst, ar, nu, juridiškai galbūt. Bet aš galvoju, kad jeigu Margarita paduotų valstybę ir, nu, į Europos žmogaus teis, ne, nemanau, kad jinai paduotų. Tai va, tai šitoj vietoj taip. O kas liečia pilietybės, tai pirmas klausimas, aš nesu tikras, kad jinai ją paimtų atgal. Nes, pavyzdžiui, jos vietoje aš Lietuvos pilietybės gyvenime nepaimčiau atgal. Nes jeigu tave atėmė, tai pradžioj ir su ją reikėtų kalbėti. Antras dalykas, reikia realiai kalbėti su valstybės saugumo departamentu, reikia kalbėti su visuomeninėm organizacijom, vis dėlto reikia padaryti tą tikrą įvertinimą. Tikrą įvertinimą, ne Bilutaitės su Gabrieliumi apsikabinus ir Armonaitė inkorporė su Šimonytė. O reikia paimti normalią sporto bendruomenę, reikia paimti švietimo bendruomenę, reikia paimti kultūros bendruomenę ir vat su tai žmonėm pakalbėti, reiškia, kaipgi taip atsitiko, ar kaip, ir tada, jeigu aš žinočiau, kad vis dėlto visuomenė mūsų skaito, kad jinai neverta pilietybės, reiškia neverta, bet to nepadarė Nausėda šiandien. Ta reikėjo padaryti jau iki. Tai ir dar kartą aš sakau, reiškia, aš vengiu tokio atsakymo tiesaus, ne todėl, kad, reiškia, nes paprastai aš nebejoju, kad jeigu dalyvausiu rinkimuose, tai ir laimėčiau greičiausiai. Reiškia, bet, kaip ir minėjau, už savo pažadus reikia atsakyti.
Todėl nereikia skubėti jų duoti. Kitaip sakant, jeigu duodi, tai reikia atsakyti. O davus, va taip, vat, o paskui kitas pats mūsų kolega sakys, generolė, taigi žadėjai. Tai va, tai galiu pažadėti, kad pažiūrėsiu, bet realiai, jeigu aš dažnai save statau į oponentų vietą, tai jeigu aš pastatyčiau save į Drobesko vietą, aš gyvenime nepaimčiau tos pilietybės. Nes tai valstybė jai spjovė į veidą ir jai ir jos vyrui beje irgi. Už tai, kad jie garsino tą valstybę tais metais, kada jos dar nelabai kas ir girdėjo. Nes prieš kiek? Prieš 30 metų jie šoko. Nu, tai tais metais daug kas Lietuvą nuo Rusijos skyrė. Atsimenu, kaip prieš NATO koledžį, kada aiškinau, reiškia, ten amerikiečiams, sakau, o kur ta Lietuva? Sakau, nu Lietuva, reiškia, tas, tai o kur ta Lietuva? Nu, nesinori pasakyti, Tarybų Sąjungoje buvo. Nu, sakau, Lenkija, o, Lenkija, sakau, žinau, nu, tai šiauriau nuo Lenkijos, tai galvoju, sakau, Russia, tai buvo Rusija. Aš sakau, ne Lietuva, reiškia, tai va taip maždaug mums pasaulyje žinau. O čia Lietuvos vėliava kelia. Tai nusipelnė, nenusipelnė. Ir nusipelnė dabar už tai, kad šoko neįgaliem vaikam, kiek aš dabar nežinau, tą reikia pasigirti, bet aš esu girdėjęs, gal klystu, kad labdaros koncertas vyko neįgaliem Rusijos vaikam paremti. Tai jeigu tikrai taip, tai čia labai rimtas klausimas. Tai va, nu tai nežinau. Gerai, dabar atsakiau. Grįžtam tada prie... Grįžtam, jo. Grįžtam prie iki pradžių. Lietuvos užsienio politikos ir... Kas čia rašo tos scenarijus, tai vis tik tai. Nuo ko tada priklauso? Jūs sakot, nebūtinai, kad... Va, jūs buvote Amerikoje ir jūs dar, kai buvote Lietuvos kariuomenės vadas, jūs ten matėte tuos valstybės departamente... A, tos žaidimų kambarius, jo. Kambarius, kur Amerika tenai dėlioja, kas, kaip, kur, ką žaidžia visokius scenarijus. Tai dabar... Nepaistant to, kaip ten valstybės departamente JAV sudėlioti scenarijai Lietuvai, ar Lietuva gali turėti stuburą ir atstovėti kitokį scenarijų naudingą Lietuvai, o ne ten kažkaip pasakyti, jūs ten gal persidėliokit ten tas savo, ten tą, pasistumdykit ten tas figūrėlės kitaip, nes Lietuva nesutinka būti taip renaip, aš turiu menį, nes, pavyzdžiui, buvo nutekėję irgi tą informaciją Amerikos žiniasklaidoje apie tai, kad, pavyzdžiui, reikia ten jie, pagal jų tenai tuos interesus geopolitinius, reikia pakeisti Baltarusijos režimą ir tai, pavyzdžiui, yra daroma per Lietuvą. A, tai kodėl tai yra daroma? Klausimas, kodėl? Ne, Gedrė, žiūrėkit, man taip patinka, čia klausykit, garbės žodės, reikia ir, a daug mus žiūri? Taip. Daug, o tai nu, labai džiaugiuosi, kad, nes, kaip sakau, man tikrai taip. Malonu, nes aš, nu, jaučiuosi kaip namie prie žydinio. Žiūrėkit, vat jūs teisingai pasakėt, aš, nu, tikrai daug mačiau, daug žinau ir buvau ir tos vadinamas game rooms arba šitos, klausimus stebėjau ir mačiau, reiškia, aišku, man nerodė konkrečių sprendimų, bet rodė pati principą pati to principą, žaidimą. Kaip jie tenai dėlioja, bet aš lygiai taip pat 5 metus, Giedrė, dirbau su Amerikos kariuomenės vadu, su Britų kariuomenė, beje, Britų kariuomenė, nu, gerai, nesvarbu, tai, reiškia, su Prancūzų ir kitais, reiškia, Amerika, bent jau, kaip mes dabar mėgstam viskame Ameriką kaltinti, tai vat aš nekaltinu Amerikos viskame, kodėl? Nes Amerika turi tokį įdomią, bent mano laiką, gal dabar pasikeitė, gal dabar Kabrėlių, reiškia, po stalų, reiškia, jam, nu, ir va taip, reiškia, mano laikais buvo viskas visai kitaip. Taip. Jeigu Amerika turi kažkokį, pagagį, atsimenu, aš pasakau labai detaliai, kaip darėm pagą. Nu, niekas Lietuvai rankų neišsukinėjo. Mes tiesiog sėdam ir kalbamės, ir kadangi man, kaip kariuomenės vadui, tuo metu pasirodė, ir pagal mano pasirodė ne ta pasirodė, sakau, rodosi, tai melsis reikia. Tai aš taip nemoku, reiškia, aš visada skaičiuoju. Aš dėliojau pliusus, minusus, suvokiau puikiai rizikas, žiūrėjau, reiškia, kaip mūsų, pavyzdžiui, atsiprašau, lyrinis nukreipimas, su generolu Keskau savo laiku, reiškia, gėrėm kavą pasinamuose Danijoje. Ir jis man netyčia pasakė apie tai, kad, žinai, sakau, valdai, pas mus dabar politinė toks naratyvas yra, kad nori uždaryti diviziją. Jie turėjo Daniją metų diviziją. O aš, kadangi visada pragmatas, ašgi galvojau, kaip mūsų karininkai atrodo NATO kontekste. Tai yra ten operacinėse štabuose. Kokį lygį mūsų karininkai turi? Brigados.
nes mes daugiau neturim. Mūsų karininkai neturi patirties tarnauti divizijos štabe. Mūsų karininkai neturi patirties tarnauti ir užiminėti pareigas atsakingas korpuse štabe. Čia dabar mes kuriam tokį korpusą operacijom tarptautėje, o tada neturėjom. Va, ir kada aš galvoju apie mūsų karininko autoritetą tuose štabuose, tai aš puikiai suprantu, kad britai, vokiečiai, amerikiečiai jos rimtai nežiūri. Nes ten ne bataliono klausimai sprendžiasi, Brunsume pavyzdžiui. Nu ten apie batalioną nieks nekalba, ten batalionas tai pėstininkas. Ir tada man kilo ta idėja, ir sakau, Polai, klausyk, mes su jo apie NATO koledžę mokėmės. Sakau, Polai, klausyk, o tau neatrodo, kad būtų galima kažkaip tai išspręsti, jeigu mes mokymo tikslais, beje, grįžtų mokymo, o ne kaip dabar korpusas tarptautinės operacijos, tai labai didelis skirtumas. Integruotumėm, sakau, mūsų geležinio vilko brigadą į jūsų divizijų štabą, o mes gautumėm divizijos vado pavaduotoje, nu, kitaip sakant, tam tikras pozicijas NATO Danijos divizijai. Tas sukluso, sako, blin, įdomu. Sako, aš sako, kadangi į sausumos pajėgų vadas, aš irgi vadas, tai, bet tai ne, buvo ne, ne generolo, ne Helso, reiškia, o ir ne Kronkaičio idėjas, tai mes o du generolai, reiškia, tai pagalvojom, kad tai gali būti valstybė abiem labai naudinga. O man dar kas gerai, kadangi Danijos divizija ėjo į arką, tai yra į korpusą, tai mes atatinkamai perspektyvoj galėjom planuoti, kad karininkas eina batalionė, brigadui, divizijoje, korpusė. Ir jau tada jis eina to brito, nieko nesiskiria pagal savo patirtis. Vat gimė tokia idėja, mum abiem buvo labai labai naudinga. Ir tada aš nuėjau pas generolą Kronkaitį. Generolas Kronkaitis, kadangi jis atleiskit generolas, geras generolas, mes su jo pažiūrėjom, sakė Valdis, sako, va, sako, idėja labai gera. Jisai tada atitinkė per politinius lygmenius ir finalė Polas ėjo per savį, vieną žiūrėjom, ir pam, ir ta divizija atsirado. Tas pats, kada kalbėjom apie pagą, reiškia, aš irgi vertinau visus pliusus, tai yra, man netrodė, o vertinau. Ir aš žiūrėjau, kad, reiškia, taip, mes niekada nieko nevadovavom. Mes NATO kontekste tokie prichlibai, atsiprašau už nelabai lietuvišką žodį, ten Kosove 30 žmonių, Irake ten 100 žmonių, ten kažkur tai ten būrys, kopa. Ir ką tu ten gali daug kalbėti apie, tą, apie operacinės, apie NATO operacijas? Taigi pasakau, kada ruošiausi tom operacijom ir apie ką kalbėjau, o apie ką nekalbėjau. Ir aš mačiau tą visą naudą, būtent kariuomenės kompetencijos ir kariuomenės reikšmės. Kaip aš sėdėsiu už to stalo su ta vėliavėlė. Tame, bet čia ne Tutku sėdi, o sėdi Lietuvos kariuomenės vadas. Sėdi Lietuva, lygiai taip pat sėdi ministrai, prezidentai ir kiti. Įvertinau rizikas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kada informavau generolą Jimą Johnsoną, reiškia, apie tai, kad Lietuva priėmė tą sprendimą, nes priėmė vėlgi netutko prie valstybės gynybos taryba šitą sprendimą, tai ten Lietuva ant rankų ir mane ten nešiojo, taigi po to pradėjo Afganistaną kartu su Sekiūru skraidyti, skambina valdė, aš skrendu ar atskrisi ir taip toliau. Tai patikėkit, ne kiekvienos valstybės vada, NATO vyriausias vadas su savim ima ir pristato Karzajam ir visiems kitiem kaip savo vos nedešinę ranką. Reiškia. Tai Lietuva iš to išnešė labai daug. Bet nebuvo taip, kaip pusiškai įsivaizduoja, kad užsuko, reiškia, jaunam generolui rankas, pakišo galvą po stalu, reiškia, paima diržą, atlupo ir sakė, darykit. Kitaip sakant, aš žinau santykius su Amerika ir iš kitos pusės. Amerika bent jau vaizduoja demokratiją, ten irgi nelabai su ta demokratija, mano manimo. Bent jau vaizduoja. Bet bent jau vaizduoja ir nežinau atvejo per savo patirtį. Per savo prizmę kalbu. Gal paskui viskas pasikeitė, gal ten atėjo Trumpas visi bus galvos, reiškia, o Bidenas rasi kitą pusę. Bet mano laikais buvo kitaip. Mano laikais, kad mes kalbam su Amerika, Amerika išsako, ką jinai norėtų, o tu tada žiūri, ar tau naudinga. Ir jeigu tu sakai, kad nu, man galbūt nelabai, pavyzdžiui, tą patį pagą, taigi pradinė idėja buvo Baltijos valstybės, taigi Latvijos su Estais atsisakė, ir ką jos į kampą pastatė? Ne. Tiesiog Lietuva gavo investicijas, Lietuva gavo autoritetą, Lietuva gavo, reiškia, tos FMF lėšas padidinamų, apie 30 milijonų tuo metu gaudavom, reiškia, iš amerikiečių, reiškia, ir taip to. Vat Lietuva gavo, bet jūgi nieks nenubaudė. Tai aš noriu pasakyti mūsų, vat, brangiem tėvinainiam bičiuliam, tikiuosi bičiuliai klauso, kad nėra tas baubas tokia Amerika, jeigu tu turi stuburą. Tai grįžtų Giedrė prie klausimų, gal biskai per aplinkui, reiškia, nu bet ką padarysi. Amerika gali žaisti, ką nori. Ir jeigu Lietuvai tas netinka, Amerika ieškos kitų
O tikrai neišsukinės mums rankų. Kodėl aš ir sakau, ir klausau daug klaidų ir jūsų, ir sisteminių tai neklausau, nes ten, ką jie kalba, tai čia žinot, tolėtė paskaityti, ir sakysim, tą, ką jie per LRT kalba, tai su jų balsu tik tai atleiskia tolėtė užimtą reikštą. Nu, nesvarbu, nenoriu žaisti, bet kokiu atveju, man labiau patinka ten, kur diskutuojama, kur yra ginčinamisi, kur yra ir peikiama, visko būna. Bet šitoj vietoj nėra taip, kaip bandoma parodyti. Aš nežinau, kam naudingai iš tos Amerikos balvo padaryti. Ir kad Amerika turi tam tikrų interesų ir tame tarpe čia, ir tame tarpe kai kurios Amerikos grupuotės, nebejotinai nori, kad tas karas vystysi. Bet jeigu Lietuva pasakys ne, tai nieko nebus. Taip kad nuo mūsų, bent jau mano patirtis ir mano žinios ir tą, ką aš negalvoju, o žinau, tai aiškiai rodo, ir mačiau, beje noriu priminti, kad kariuomenės vadas, NATO susitikimuose, visuose lygiuose, ir prezidentų, ir užsienio reikalų ministrų, ir ministrų, nes NATO be kariuomenės vado su politikais nekalba, reiškia, jisai bent jau, jisai ten žodžio neturi, bet jis klauso, ir jisai turi žodį per pertraukas. Tai va, tai šitoj vietoj nemačiau nei politikų rankų išsukinėjimo, nei pats per 5 metus nepajutau, nei karto, net bandymo rankų išsus. Nu, tokių užuominų buvo įvairių. Nu, bet mes ne, ir ne, reiškia, ir jokių problemų. Taip, kad aš kodėl aš sakau, aš esu už NATO, nes aš skirtingai nuo labai daugelio kitų Lietuvos žmonių ir ekspertų, nes pas mus daug ekspertų, kurie, nežinau, ar Briuselį apskritai buvę, aš žinau, kaip ten dirbama yra. Ir iš vidaus žinau. Ir iš vidaus žinau. Ir žinau, kad rankų niekas neišsukinėja. Ir todėl aš ir skaitau, kad jeigu mūsų valstybei vadovaus žmonės su stuburu, vat jūs gerai pasakėt, jeigu turėtų stuburą, tai vat jeigu turėtų stuburą, arba, nežinau, gal nupirkti, ir aš tik nežinau, kaip ten yra, ar ten tiesiog be stuburiai medūzos, reiškia, ar ten yra, kaip tie sklypai už eurą, ar ten yra dar kažkas, tai aš nežinau, koks yra rezultatas ir kodėl mūsų valstybė taip elgiasi, kad gąsdint mūsų žmonės karu. Kurio atvirai kalbant, jeigu mūsų politika vykdys normaliai, tai būti iš principo negali. Tai va, nežinau, gal aš ten... susiveda viskas į tai, kad ta situacija, kokia čia bus, tai priklauso nuo to, nuo to, kas yra valdžioje, kas bus valdžioje, turės stuburą ar neturės stuburą. Iš kitos pusės, na, galima pagalvoti ir apie korupcijos elementą, nes įsivaizduokit, jūs kaip sakote, yra tenai irgi grupuotės toje pačioje Amerikoje. Nu, tai ne taip, tai aišku reikia. Yra vieni vanagai, taip, yra tam tikras, yra vienas tas toksai matymas, kad kažkui vienai grupuotė yra reikalinga, nežinia kodėl, sakykim, matyti kažkokie gal slepiasi ekonominiai interesai pakeisti mūsų kaimininės šalies Baltarusijos valdžią, prezidentą konkrečiai. Aiškiausiu paskui, kodėl. Gerai, pasakysit, kodėl nesigaus. Ir dabar įsivaizduokit, ar ne? Ir tenai yra, kodėl, sako, yra pelningiausia užsienio reikalų ministerija, todėl, kad ateina tie vadinamieji demokratijos milijonai, kurie yra neapskaitomi. Jie ateina iš kur net buvo tenai, va, kai kuriuose VŠI ateina pinigai iš JAV valstybės departamento, o paskirtis Baltarusijoje demokratijai tenai kurti, ar ne? Tai įsivaizduokit, ir tu susigundi, tu negalvoji, aš turiu menį, ar ne, jeigu pas tavęs ateina dideli pinigai, tu užsienio reikalų ministerijai prie tų milijonų prieini, už juos atsiskaityti nereikia, ir tada tu negalvoji apie tai, kokią politiką, apie Lietuvą, Lietuvos, Baltarusijos santykius, kad Baltarusija mūsų kaimynė, na, tu tiesiog atidirbinėji, nieko nemastydamas šituos pinigus. Gali būti tokia situacija, korupcinė. Nieko nestrateguojant, nemodeliuojant, vat kaip amerikiečiai, jūs ten matėte tos žaidimų kambarius, kurie viską ten dėliojasi tos savo interesus geopolitinius tose žaidimų kambariuose, tiek Baltosiuose rūmuose, tiek JAV valstybės departamente. Na, o pas mus toks įspūdis, kad tik tai dėliojasi iš čia lagaminas. Aš kodėl nusišypsojau pradžioje anekdotą prisiminiau. Taip. Jeigu nepyksit, nelabai temas, kur po Paryžių važiuoja ekskursija.
Nu ir gidas pasakoja, reiškia, ten, sako, atkreipkite dėmesį, čia Notre-Dame de Paris visi, o, sako, o į kairę nežiūrėkite, nes ten moteris, kurios už pinigus savo meilę parduoda. Nu, reiškia, ten važiuoja, reiškia, sako, o, sako, čia, sako, arka pergalės, reiškia, po kairiai pusė, o į dešinę, sako, nežiūrėkite, nes ten moteris, kurios už pinigus savo meilę parduoda, reiškia, paskui, o čia, sako, ir sėjaus laukai, reiškia, nu, ir viską važiuoja, ir paskui vienas ranką klausė, sako, galima klausimą, sako, taip, žinoma, sako, o sakykite, pas jūs Prancūzijoje yra moterų, kurios neparduoda savo meilės už pinigus, sako, žinoma, ką jūs, žinoma, bet iš karto, sako, kainuoja labai brangiai, tai va, tai, nu, čia galbūt anekdotas ne visai į temą, bet labai į temą mano manimu, reiškia, žiūrėkit, kada kalbėjome apie tą žaidimų kambarius, tai jie pinigų net žaidė, neduoda. Dabar aš noriu priminti apie tą pačią Rusiją nelaimingą. Taigi jau neypatingai ir paslaptis, tik tai klausimas dabar, reiškia, kalba apie tai 8 milijardų ar 10 milijardų, kad buvo investuoti iki karo pradžios į Ukrainą. Nu, dokumentų nemačiau, bet apie tai gana viešai ir labai daugelį šaltinių, tame tarpe ir amerikietiškų, reiškia, skelbė, kad buvo bandoma papirkti, žmonės netaip supranta, papirkti ne kiekvienam po 100 eurų duot. Papirkimas yra... Praktiniuose pozicijose esančios... Jo, reiškia, kodėl aš, pavyzdžiui, su Eriku pilnumoju sutinku, kad tas užsienio agentų statusas turi atsirast. Nežinau, galbūt, kad neerzint žmonių nebūtinai agentų, nors Amerikoje jisai būtent taip ir vadinasi. Bet mūsų žmonės turi žinot, kokios kompanijos, iš kur gauna kokius pinigus. Nesvarbus, kokios valstybės. Kokie Sorošai, kokie Geitsai, kokie ten Maskai ir taip toliau. Reiškia. Nu, aš neturiu nieko prieš kiekvieną, bet žmonės turi žinot. Tai va ten prieš duodami pinigus geriai atžaidžia. Reiškia. Tai matomai, kada Rusija skyrė tos pinigus Ukrainai, tai jie matomai irgi skyrė tokiam NGO'sam. Tam. O ten kaip ir pas mus, žinot, reiškia. Kaip tam anekdote, sako, kas tas, sako, čia pas jūs kaip pas mus, pasėdėjo, pakalbėjo ir suvalgė žmogų. Nu, čia paskui anekdotą papasakos, jeigu įdomu. Tai ten irgi taip pat nieks neduoda pinigų, net žaidė, nepraskaičiavė, nepadarė. O kad dalis jų, matot, problema, kad jos apskaityti yra problematiška, nes jiegi negali duot biudžeto, jie, vat, prisiminkim Maidaną, tai dabar šiandiengi niekam nepaslaptys, kaip langaminais nešioja. Jau, Amerikos ambasada taip, jau ir pasakyta, 5 milijardai, tai ir ką, ar 5 tikrai, o gavo ukrainiečiai tikrai 5, o ne 3. Kas tiek, kur kokių nežinau, kadangi, visi nusipirko tas, namų, visi jo, ar ne, kokių nežinau, korporacijų reiškia, akcijų prisipirko. Taip ir čia ateina kažkokie tai pinigai, ateina, reiškia, vieniem kitiem dalykam. O antras dalykas, jeigu mes turim grupuotės galingas finansinės ypatingai, kuriem, nu, aš vat, įdomu modeliai, apie Black Rock'ą paskaičiau internete. 9 trilijardai dolerių biudžetas. 9 trilijardai dolerių. Net nebandykite įsigilinti, nes aš kada kalbėjau su žmonėms, sako, kada sako, kad pavogė 1000 arba 300 eurų, tai žmonės supranta. Milijono jau nesupranta. Ašgi pasakau, aš vieną kartą mačiau valdišką milijoną vienoj vietoj, tai supratau, kad tai yra labai daug, milijoną. O, pavyzdžiui, milijardas, pavyzdžiui, man vizualiai yra nesuvokiamas. O 9 trilijonai yra nesuvokiama. Tai dėl tos valstybės, ten koks milijardas į dešinę, į kairę, dėl tos organizacijos nieko nereiškia. Nu, kaip mums su jumis 10 eurų, reiškia, paukot ar nepaukot. Tai va, tai tie pinigai eina ir jie nėra apskaitomi. Ir jie ant garbė žodžio duodami. O ta anekdotas, sako, reiškia, kada, sako, du šuleriai susitiko, reiškia, Paryžiui. Ir sako, reiškia, žaidė tą vadinamą, reiškia, kaip tas, blackjack'ą. Nu, bet ne ten, reiškia, kad 21, kada reikia, reiškia, sako, nu, sako, viską pralošiau, viską. Sako, bet pas tave gerumai, mašina, jo, sako, ir supranti, paskutinį 100 eurų pastačiau, sako, reiškia, padėjau, sako, ir man 21, aš sako, wow, blackjack'as, ir norėjau parodyti, sako, baikit, misija, ką jūs, sako, džentelmenų, sako, tikim žodžiu, sako, nu, kortą, kai pradėjau. Tai aš noriu pasakyti, kad tokie pinigai, kada ateina, nieks už jos nepasirašo greičiausiai. Aš nežinau, nes aš niekada neėmiau. Tai va, bet, reiškia, už jos jie tiesiog ateina su intencija, kad jie kažkur tai nueis. Vat ar viskas nueina, ar dalis nueina, kažkiek nueina apskaityti ir ten labai problematiška. Taip, kad variantas toks, aš nesakau jokių būdų, reiškia, kad pas mus, nu, pas musgi ir akcijų gničių nieks neturi.
ir sklipų už eurą neperka, ir sveikatos apsaugos neprivatizuoja, ir švietimo neprivatizuoja. Pas musgi viskas tas vardan mūsų, vardan tautos. Suprantu, daroma. Todėl apkaltinti kažką tai aš nenoriu. Bet pasakyt, kad, reiškia, nu, vat, gerbiamas Landsbergis Vytautas pasakė vieną kartą, reiškia, kad o kas gali paneigti. Tai va šitoj vietoj ten labai geras bėjas reiškimas, bėja dabar tapo ir mūsų nacionaliniu folkloru. Sparnuota jau. Jo, tai sparnuota frazė. Tai kas gali paneigti? Negalim to paneigti. Bet ką galim tikrai įvertinti, vat ką mes su jumis, kiekvienas, mąstantis, net nesutinkantis su mane, bet mąstantis. Ašgi neprašau su manim sutikti, aš tiesiog man prašau pagalvoti apie tą, ką mes čia kalbam. Vat apie tą, to mes negalim, bet įvertint, ar veiksmai šios vadovybės, šios vyriausybės, šios daugumos ir šios, kaip jie patys savivardino šaikos, man tas labai patiko, ne aš įvardinau, jie patys, reikia pasakyti, mes šaika, nu tai kuris, nu tiek to reiškia, tai kaip bebūtų, tai vat įvertint jų veiksmus, ir pasiekmes tų, ot, karšto komentarą skaitykit, ten buvo mano straipsnis, aš bijau, man labai patinka, kad aš jį, Giedrė, mane privertė parašyti, apie sprendimų prieimimų procesą, vakarietišką. Taip. Giedrė, vakarietišką, nes ten kaip sudėliota, tai jisai yra nekarinis, jisai yra gyvenimiškas. Tai ot, jūs pasižiūrėkit per tą procesą ir jūs įsivertinkit, ar veiksmai, kuriuos šiandien mes matom, su, daleiskim, nu, ne ta tema, bet pavyzdžiui, su to programa, kaip jis ten vadinasi, reiškia, ugdymo, pilietinio, ne pilietinio, gyvenimo įgūdžių. Bet pavadinimas koks gražus. Jeigu man sakytų, ar valdi, ar tu už gyvenimo įgūdžių, tai, o kas ten vidu, oi, tai ir jūs įvertinkit viską tą ir jūs pasakykit, ar dabartinė valdžia, kuri neabejotinai vėl ateis į valdžią, jeigu jūs toliau sėdėsit sofose, o ne, ir neateisit, kaip tie belgai pas mane, reiškia, tipo, kur tu palūtų, taigi balsuot reikia, aš sakau, už kažką, belgių ten, už tokį, reiškia, tai, ir nepakelsit savo kaimynų, ir nenueisit. Ir taip, tai va tie, kurie galimai vėl bus prie tokio balsavimo, ar jie dirba jum, mum, Lietuvai, tėviniai, tai va į tą jūs galit kiekvienas atsakyti pats. Mano manimu tikrai ne. O kodėl, tai čia jau irgi pagalvokit, reiškia, ar galėjo, ar galimai galėjo paimti, ar negalėjo. Tai ar tas man toks įspūdis, kad čia būtent tas korupcijos kvapas, nes aš kiek teko, na, aš jau žurnalistikoje daugiau negu 20 metų ir kai matai visus tos pasidalinimus, kas ir kur, tai čia didžiausia problema ir yra. Ta korupcija, tie vadinamieji demokratijos fondai, demokratijos pinigai, kurie yra neapskaitomi. Ir yra, na, tai yra užsienio reikalų ministerija su valstybės saugumo departamentu, bent jau anksčiau tai buvo. Ir kaip gražu, tu gali statyti ten jau 20 metų tą demokratiją Baltarusijoje, plaunant na, tuos milijonus, o toliau ir net negalvojant apie Lietuvą, Lietuvos nacionalinius interesus ir pasekmes Lietuvai. Ne, tai tas yra ir baisiausia, reiškia, reikalas tame, nu, sakysim, korupcija yra daug, kur yra pasaulyje. Šitoje vietoje negalim, reiškia, paneigti. Antras dalykas, aš atsimenu, kada mano vienas labai artimas bičiulis žydas, beje, pagal tautybę, reiškia, bet britų žydas, reiškia, mes kada kalbėjom, sakai, Valdy, klausyk, nu, angliškai mes kalbėjom, lietuviškai dienė kalbėjo, sako, Valdy, klausyk, nu, sako, visur, sako, būna visko, sako, reikia im trim pirštais, kad visiems užtektų, taigi, sako, pas jūs Lietuvai, taip. Nu, tai, ta prasme, tokia įdomi, reiškia, buvo. Ta prasme, dėja tų dalykų yra išgyvendinti, galima. Priemonės tam ne pačias demokratiškiausios, bet galima, tai čia tautai spręsti, reiškia, kaip. Bet kada yra neapskaityti pinigai, tai, reiškia, visko būna. Antras momentas, kodėl ir sakau, mes patys galim įsivardinti, reiškia, yra, nėra ir kokia nauda iš tų sprendimų. O tada jau galim galvot, ar kas gali paneigti, ar kas negali. Ot, pavyzdžiui, apie tą milijardą už Taivaną, kur daug kalbų buvo. Daug kalbų, bet ir kažkaip tai tylu, reiškia, arba, kaip sakau, mes su signataru, ot, įsivaizduokit patys, į prokuratūrą rašo du Lietuvos eiliniai piliečiai. Vienas buvęs kariuomenės vadas generolas, nu, nieko nenusipelnės, o kitas signataras, buvęs vicepremjeras, buvęs valstybės saugumo departamento direktorius. Tai yra, nu, tokie, nu,
Nu, eilinė, iš Balbėriškio. Ir rašo, ir jam sako, viskas per koj. Sako, palaukit, taigi surašom ne šiaip sau, kad jūs patirkit. Bet yra klausimų, vienas, du, trys, keturi, mes labai konkrečiai surašom. Ką prašom patirti, kam paskiria policijai. Ir ta prasme, ir dabar tipo generolė pika ant policijos, kurią aš beje skirtingai nuo daugelio, aš labai gerbiu policiją, nes aš žinau jų darbo sunkumą. Ir aš žinau, kuo mes rizikuoja, aš žinau, kaip sunku tą policinį darbą dirbti. Aišku, pas juos kaip ir, nu, kartais būna, sako, ir tarp čigonų kartais vagių atsiranda. Tai ten būna visko, bet dauguma policininkų yra labai padorus ir sąžiningi žmonės. Ir vat, tie tyrėjai, su kuriais man teko bendrauti, aš matau, kad jisai nori. Bet jis kompetencijos neturi ten. Ir tai, jis aišku to nesako, bet aš matau, mesgi kalbam, ir aš matau, kad jisai žmogus niekada, arba jinai ten konkrečiai, niekada tokio nieko netyri. Bet tam yra FNTT ir mesgi sakom, tai kiduokite FNTT išdėti. Nereikia, milijardas kur dingo, nereikia. Kaip užkalė trašas, nereikia. Kodėl Lifosą bankrutavo, nereikia. Kas Ignyčio akcijų prisigrobės, nereikia. O ten tokiam kaip Ignyti, taigi ir 0,5%. Mums su Giedrė, duokit vieną ant dviejų ir užsičiaupsim turbūt, ne? Nu, bet pagal mūsų charakterį tai mes tikrai neužsičiaupsim, nes jeigu būčiau norėjęs, tai tikrai šitą patį, bet gal... A dėl to ir nėra šleipo, ne? Dėl to ir nėra. Korupcijos šleipo. Kiek ieškojo? Giedrė, mane labai sunku pagauti, atvirai kalbant, nes... Pagaut? Ne, aš turiu minį, pagaut ant tokių dalykų, nes jų nėra, sakysim, kaip pagal Malkausko principą veidrodės jisai nemeloja. Ir buvo bandoma. Ir čia visai neseniai, kada ten parašiau, ką galvojau apie Ohmaną, ten buvo toks straipsnis, ten ne 20 klausimų, tai aš nepatingėjau ir atsakiau į kiekvieną. Į kiekvieną labai sąžiningai atsakiau, tai paskui daugiau negu pusę komentarų generolį nesižemink visokiem tokiem nerašyk. Dabar čia neseniai dar vienas. Ir tokių būna reikia, bet problema tame, kad aš žinau, kad net politinių užsakymų buvo vat vieną tokį užsakymą, nesakysiu na, tam, kad paskui įrodinėti nereikėtų, nes žodinis buvo reikia, ir man žodžiu irgi perdavė, kad sako, suraskit Natutkaus ką nors. Ką nors. Ką nors. Kaip jūs galvojat, kodėl, kada Vilniaus miesto rinkimai buvo, tai tiem korupcija, tiem, viską, mane net veržimusi prie lovio nieks nekaltina. Tokio vieną kartą pasakė, aš pasakiau, aš prie to lovio 8 metų sėdėjau, betgi matyt, nenusrebiau. Visi, ir čia nieko, tas girtoklis, sakau, nu buvo, nu bet 5 metus ar 6, neskaičiuoju. Ir nėra prie ko prisikabinti. Tarybiniais ordinais apdovanotas, tai palaukit, kas 90-91 metais iš tų, su kuriais kariuomenė nežinojo, kad aš Afganistane ir kad aš buvau reidinės kopos vadas, kaip dabar rangeris, sako, ir kad pas mane ordino ir tas, kaip mes sakydavom tarybininkų, ikonostasas daug dievė kiekvienam. Tai, nu, nėra ką, nu, kad aš partijos narys buvo, nu, tai karininkas negalėjo nebūti nepartijos. Irgi, nu, tai ką jūs prie manęs prikišit, ko žmonės nežino? Ir sakau, kaip sugalvoja, jūs žinot, jisai bataliono vadų. Kaip tas Ohmanas mano, ne bičiulis, o tai aną kartą pajokavau, mano ir jokai kartais tokie įdomus. Jis sako, tai buvo geras sovietinis kombatas. Nu, teisus, labai geras buvo, geriausias Turkistano apygardui. O galvoju, jisai iš kur žino, kad geriausias. Tai va, tai kitaip, kad ieškokit, nerasit. Galima išgalvot, galima sugalvot, galima ten ką nors, nu, patarčiau, ką sugalvot. Galima, bet gal nepatarinėsiu, gal proto neužteks. Atsiprašau, lėdinės nukreipimas. Tai generolė, yra vietos optimistiniam Lietuvos scenarijui? Labai daug. Pirmas dalykas, atlaikykim dabar, todėl kad kada retorika karinė baigsim, tai žiūrėk ir turistai atvažiuos, o mes turim ką parodyti. Kada vietoj žmogaus, kuris sako, kad mes keisim kryptį ir darysim tranzitą per Lietuvą iš šiaurės į pietus, tik kada Hoptrans projektų direktorius buvau, tai aš su geležinkeliu žinau, tai aš nelabai suprantu, ką jis ten vežiaus, bet, nu, vežiau, kada grįšim prie to, kad vykdydami Europos Sąjungos sprendimus, NATO reikalavimus, atstatysim tranzitą rytai vakarai, tas, kas ne po sankcijų, nes mesgi labai daug sankcijų. Kada žmonėm išaiškinsim, kad Lietuva niekada neįsivels, kad kada turėsit prezidentą, turėsim, kuris pasakys, kol aš, Lietuva neįsivels į jokias koalicijas ir karo Lietuvoj nebus.
ir jo nebus, nes be jo karo būti negali. Ir jokia Amerika, ir jokia Britanija čia karo be mūsų nepradės. Jeigu tokie šaika, tai vat jeigu mes šitą padarysim, tai aš galvoju, kad principė mūsų laukia šviesi ateitys. Ir ekonomiškai, nu, aš galima pafantazuosiu truputį, žinot, kaip sako, apie indienus mėgstu, ir Čingančgukas pradeda savo pasakojimą. Va, tai, nu, grubiai tariant. Bet žiūrėkit, pagalvokit, reiškia, galų gale intelektai eina, ten dar kažkas, tai o tos perdžinčias karvės gal galima sugražinti žmonėm, tie, kurie turėjo 5, 10, 20, 30, atidaryti ūkį smulkų, vidutinį, paskatinti, kada kitiem bus blogai, o dabar jie eina, paklausykite ekonomisto, recesija, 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 bet taigi mėsa, jinai visada bus paklausy. Pienas ir sviestas visada bus paklausus. Ir parduoti galima į tą pačią Kiniją, jeigu sutvarkyti klausimus. Aš girdėjau, eksportas 4 kartus padidėjo kažkaip, tai tik tai bijau, kad jis ten toks įdomus. Reiškia, nu, bet tai galima padaryti, kad jis didėtų reiškia, normaliai. Normaliai. Kada šeimos ūkiam leisim užsiminėti verslų ir sudarysim sąlygas mokestinės. Ir kaip geriau, ar kada moka mažą mokestį, ar kada nemoka jokio. Nu, arba kada moka mokestus Lenkijoje. Kada atidary iš Zoknių ir uosto padarysim tranzitinį transatlantinio skrydžiam, tai įsigilinkit, ašgi tą žinau, 3,5 km juosta. Visi pasaulio patys sunkiausi aparatai ten gali leisti, jis buvo kaip atsarginis buranui padarytas. Kada vat, viską tą susitvarkysim, kada paleisim mūsų, mes lietuviai neprekeiviai. O suprantat, neprekėjų, mes tauta tokia. Bet tarybiniai kariuomeniai visi norėjo, kad lietuviai pas jos būtų vairuotojai, mechanikai, todėl kad mes darbsus išradingi ir protingi žmonės. Ir mūsų šiandien, jeigu pažiūrėsim, žiūrėkit, brolis Semiconductor yra tokia kompanija. Taigi jie kūrė tokius, kur analogų pasaulyje nėra. O žvelk aukščiau, o lazerinė technika ir taip, nu, čia biski nusikalbėjau. Bet kitaip sakant, potencialą mes turim. O ateiskit elementarus dalykas, kaimo turizmas. Vat klausykit, brangiai, kas iš jūsų buvo Belgijoje? Nu, aš buvau, anekdotą galima, reiškia. Tai sako, belgas su kanadiečiu, reiškia, kalba du ūkininkai. Ir kanadietis sako, klausyk, sako, tai tavo ūkis. Sako, matai jau tavo tą žalą vantetą? A, matau, reiškia. O ten, sako, matai tas didelis akmuo, sako, matau. O tai čia, sako, mano ūkis. Tai sako, ūk, tai, sako, o pas mane, sako, ūkį, kad pravažiuot nuo sienos iki sienos, 3 dienas, sako, su mašina važiuot reikia. Tas tai pasigrėjo, sako, ko tokia bloga mašina perki. Tai kitaip sako, tai va ten tokie ūkiai, ten nėra. Pagrybaut nėra kur, išsimaudyti nėra kur. Ir ten viskas privatu, tengi, nu, įsivaizduokit, jeigu visas Beneliuksas yra čiut mažesnis už visą Lietuvą, o ten gyvena, jeigu aš neklystu, Belgijoje apie 10 milijonų, Olandijoje 16 milijonų, nu, tai tiesiog įsivaizduokit, kiek milijonų ir įsivaizduokit, kiek ten yra. Tai jie nenori į pirtį nueit. Nori. O jie į ežerą įmerkti savo užpakalio nenori. Nori. O jie su meškere pasėdėti nenori? Nori. Taigi galima sudaryti tas sąlygas. O kada su Danais kalbėjo, tie patys medžioklės plotai, nu, aš žinau, kad žvėrelių mylėtojai gal mane užpuls, bet tame tarpe, reiškia, pas mus ir komercinė medžioklė yra, ir dar kažkas, tai ir žvejyba, ir medžioklė, ir galų galia polis, elementarus polis. Į Palangą mes, aišku, apart rusų, baltarusų nelabai ką pritrauksim, nes graikai ir turkai nevažiuos. Reiškia, bet yra iš kaimyninių, lenkai, nu, lenkai savo turi. Latvija irgi turi savo. Nu, ten biski sunkiau. Tai ten lietuviai ilsisi pakankamai. Bet per visus kitus, tai ką mažai, ką mes galim padaryti, ir ta gerovės valstybė, gerovės, tai gerovės valstybės nebus, kad visi uždirbtų vienodai. Pyragas dėja yra sluoksniotas. Visi ir kas dirba, bet kas dirba, tas turi uždirbti. Kas nori, tas turi turėti galimybę. Ir tada bus gerai. Tik tai pradžioj padarykim mūsų žmonėm saugų gyvenimą čia. Kad žmogus nežiūrėtų, kaip kai kurie, reiškia, į Graikiją, kaip į potenciją. Čia aš apie jūs, Gedris, gerai, jėkauju. Bet ta prasme, kad pas mus dabar žiūrėkit, net ukrainiečiai slidės stepa iš Lietuvos. Nors, pažiūrėjau, Vokietijoje taip nebus, gerai kaip Lietuvoje, jos ten greitai, reiškia, integruos. Jo. Taip, bet net ukrainiečiai, tai ir lietuviai. Matydami, kokia čia yra retorika ir sako, jūs kartojate tas klaidas, jūs einate tuo keliu, kuriuo ėjo Ukraina. Tai tiesiog galbūt, reiškia, mes daug kalbam apie toleranciją, bet ne apie tą.
galbūt savo bendrataučiam parodykim daugiau tolerancijos, galbūt kirtaip mąstantiem parodykim daugiau tolerancijos, galbūt truputį ramiau pažiūrėkim pragmatiškiau į kaimynus. Nu, nepakeisim mes kaimynų. O Baltarusija jinai niekur nesidės. Ir Rusija niekur nesidės. Tai o tie, kas turi, kas gyvena namų ūkiuose, tai kaip pas jūsų kaimynais? Gerai ar blogai? Ir tiem, kam blogai, pasakykite jum nuo to, gerai ar blogai? O tiem, kam gerai, pažiūrėjau, ten, kur gyvenu, mes su kaimynais ir kaimyno dieną pašvenčiam ir pasėdėm, reiškia, anksčiau 100 gramų padarytų, dabar arbatos, pas mane vaikšto ir mums gerai nuo to. Nors galiu pasakyti, mane visi patinka. Nu ir ką dabar? Reiškia, bet mes kaimynai ir mes turim sugyventi gerai. Tai vat apie tai pagalvokim ir jeigu mes dar kartą sakau, kad jeigu pirmas dalykas, jeigu mūsų valdžia, jeigu mes su jumis išsirinksim tą valdžią, kuri galvos apie mus, kuri suteiks galimybę mums spręsti, kaip aš sakiau, tą patį ketvirtą konstitucijos straipsnį reikia įgalinti, kad žmonės turėtų tokį galimybę, dabar 300 tūkstančių balsų surinktų jos. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra pirmas žingsnis. Antras dalykas, jeigu mes gražinsim ir tą būtina daryti savo lietuvių tautos, tai yra ne lietuvių kilmės ir ne lietuvių tautybės, o lietuvių tautos. Nes iš vienos pusės mes didžiuojamės, didžioji Lietuvos kunigaikštystė. Vau! Stipriausia valstybė, o iš kitos pusės užmirštam, kad toj kunigaikštysiai lietuvių tautybė žmonių buvo, o ten dar, atsimena, žemaičiai tokie buvo, kurie nelabai savęs lietuvių skaitė. Ir taip, bet nereikia tą gilintis, tai jeigu pradėsim telti lietuvių tautą, jeigu suprasim, kad žmonės, kurie netori vakcinuotis, jie tiesiog turi teisę nesivakcinuoti ir ramiai į tai reikia žiūrėti, jeigu suprasim, kad jeigu žmogus yra rusų tautybės, tai ne Lietuvos priešas, o tas, kuris balsavo ir jo tėvai balsavo ir taip toliau, ir kursim savo tautą. Jeigu tvarkysime su kaimynais pragmatiškai, ašgi nesakau, kad nusilenkt prieš kažką tai, ar ten kažkam tai kažkur tai įlys, ten lenda tie, kurie dabar, tik tai biski ne ten. Tai toj vietoj bus gerai. Ir jeigu mūsų žmonės pradės jausi saugiai, jeigu mūsų kaimynai, aš turiu, šiuo atveju jau turiu ne tos kaimynus, o vokiečius, prancūzus, italus, belgus, olandus, staiga pajaus, kad Lietuvoje yra saugu ir gerai, nu, ir atsigręžti, tai patikėkit, tai man tai nepatinka tas žodis gerovės, reiškia, tai, nes gerovė, kaip atsimenu, reiškia, vienas mūsų politikas sakė, nusipelnėm gyventi geriau. Sąrašas pridedamas. Jo, sąrašas pridedamas, tai su gerovė irgi. Atsiprašau, daug kalbų. Dar negaliu nepaklausti, čia žiūrovė labai prašo jūsų paklausti. Tokio klausimo, kad jūs visą laiką labai gražiai atsiliepėte apie kariuomenės vadą Rupšį. Tai dabar jūsų manimu, ar jis pasirašytų mūsų vaikų siuntimą ne kaip NATO pajėgas, bet kaip koalicinės pajėgas į Ukrainą? Žinot, aš ir dabar apie Rupšį esu labai geros nuomonės, atvirai kalbant, todėl kad tik tai mes užmirštam, kad jisai yra kariuomenės vadas. O kariuomenės vadas skiria prezidentas pritarė Seimui ir jisai turi prieš valstybę eilę įsipareigojimų. Ir kariuomenės vadas, kuris nevykdo valstybės įsakymų ir valstybės įstatymų. Vat aš vieną kartą sakiau, aš pažinodamas generolą Rupšį, net nebejoju, kad Lietuvos kariai neis malšint riaušių. Kad jis tokį įsakymą netiduos. O į Ukrainą? Jeigu bus tai, valstybės gynybos tarybos? Tai palaukim, reiškia, grįžkim atgal. Ta prasme, nu, nesukit man rankų, reiškia, kad aš pasakyčiau, jeigu Rupšys įvykdys įstatymą, tai jį reikia sušaudyti. Esmė tame, ir gerbiamai, kuri klausė, ir jum noriu pasakyti, kad man labai gaila, bet mes tokie, žinot, pasyvus labai. Ir kažkodėl tai visą laikį ieškom, ant ko nuvest atsakomybę. Ir šiuo atveju suradom kraštinį, kariuomenės vadą, kuris privalo vykdyti. Aš noriu pasakyti jums labai aiškiai, kad be Seimo ir prezidento sprendimo, kad pirmas dalykas turi atsiras įstatymas, nes tik tai Seimas gali priimti sprendimą pasiūs Lietuvos kariuomenės bet kur. Į bet kokią operaciją. Jau jeigu jinai testinė, tai toliau jau Seimo nereikia. Bet jeigu, pavyzdžiui, mes norim sudaryti koaliciją ir žengti Ukrainą,
tą turi priimti įstatymą Seimas. Tai sekim dienotvarkę ir neužmirškim savo. Nekraukim to ant rūpščio, kad generolas turi neįvykdyti Seimo įstatymą. O tada iš kitos pusės, o jeigu Rusas užpuls, tai Rupšys turi ginti ar neturi ginti, nes irgi įstatymas jį pareigoja. Taip kad matomai neieškokim kaltų, kaip Rupšys pasielgtų, aš nežinau, atvirai kalbant, aš daug maž nuvokiu, kaip aš pasielgčiau tokioje situacijoje. Nepatiktų valdantiesim. Bet šitoj vietoj neužmirškim ir savo atsakomybės, kad be Seimo sprendimo ir ant to sprendimo prezidento parašo, kodėl aš labai provokavau mūsų prezidentą, kad jis pasakytų žmonėm, ir aš minėjau, jisai neprivalo atsakyti į atsargos kažkokio tai generolo mintis, bet kadangi žmonės jau dabar apart generolo labai įsitempė, tai jo žodis būtų garantas. Jeigu prezidentas, kuris beje, primenu, ir vyriausias ginkluotų pajėgų vadas, pasakytų, kad mes į koalicijas neisim. Pretekstą rusam užpult, deblokuot, demilitarizuot, denacifikuot ar dar toliau nesuteiksim. Jeigu reikės, kausimės iki paskutinio. Bet preteksto nesuteiksim. Bet preteksto nesuteiksim. Tai jeigu mes nesuteiksim, tai aš kažkaip įsitikinęs, kad tas karas mums nelabai ir gresia. Jeigu tai paėmus. Nu, vadinkit mane dar kaip norit, bet aš jau minėjau, aš turiu savo nuomonę, jinai gali būti klaidinga. Ir aš ją sakau. O atsakykit savo dar vieną klausimą, ar jūs norit išgirsti teisybę ar taip, kaip reikia. Tai galiu, jeigu norit, pasakyti, kaip reikia. Tai, bet negaliu, nes negaliu nusižengti savo principą. Va, taip, kad aš manau, kad šitoj vietoj nereikėtų atsakomybės savo, mūsų su jumis, nes aš manau, kad jeigu toks klausimas darbotvarkė atsirastų, ir aš jau sakiau, ir žmonės rinksis prie Seimo, aš ten būsiu, su žmonėm, reikalaudamas, kad tokio sprendimo nebūtų. Va, beje, aš dabar girdėjau, kad ten 28 liktai reiškia renkasi dėl ten kažkokios tai idėjos yra vaikų teisių įstatymo pakeitimo, reiškia. Tai, nu, taip, nu, praseisiu, pažiūrėsiu, kas ten apie ką kalba. Bet, nu, čia truputį iš kitos pusės. Bet šitoj vietoj, manau, kad klausimas yra tame, kad mūsų su jumis atsakomybė, jūsų, mano, Giedrės, perkrautant generolo atsakomybės. Tai žinokit, kad generolai mes vykdom įstatymus. Mes vykdom įsakymus teisėtus ir nevykdom neteisėtų įstatymų ir neteisėtų įsakymų. Tai vat kaip aš pasielgčiau aš žinau, todėl kad aš esu aš ir nekartą elgiausi taip. Mangi kodėl nepasiūlė civiliam gyvenime valdžia pareigų jokių? Nu, nepatogus esu, reiškia, nu, nesilenkiu aš tu, ką dabar padarysiu. Taip kad va, taip kad aš žinau, ant kiek atsakiau, reiškia, bet aš žinau vieną, kad generolas Rupšys yra tikrai garbingas generolas ir pasielgtų garbingai. Bet reikia prižiūrėti savo Seimo narius. Bet mes privalom su jumis nesuteikti jam pretekstą pažeisti Lietuvos įstatymus, nes įstatymas sako kitaip. Taip, o tada dabar dar baigėtis laidai, aš tada noriu paprašyti jūsų kokonos lyrinio nukrypimo, nes žiūrovai labai prašo, sako, generolė, gal galite užbaigti laidą su lyriniu nukrypimu? Apie save, reiškia, sako, vat kuom skiriasi politikai nuo generolų. O sako, jeigu politikas arba diplomatas sako taip, tai vat reiškia, kad nu, gali būti visai. O jeigu sako, vat, žinot, gali būti, tai sako, reiškia, kad tikrai ne ir galėjau nesistengti. Reiškia, jeigu sako ne, tai jisai ir ne politikas, ir ne diplomatas, ir, reiškia, tai vat todėl jie taip ir reiškia, sukasi, reiškia, paskui dar vieną prisiminė už tą patį, jeigu gausiu. O sako, generolas, jis su jo paprašiau. Jeigu sako taip, reiškia taip. Jeigu sako ne, reiškia ne. O jeigu sako, gali būti, tai reiškia, gali būti, beje, įdomiai ten, nu, įvairių kalbų eina ir įvairių, reiškia, šitų komentarų, reiškia, būna. Tai vat, man labai patiko vienas ir aš, sako, vat, Tutkus geras vyras, bet jis ne politikas. O, geras, tai man, aš tokį komplimentą savo priėmiau, nes taip, aš ne politikas ir niekada jo nebuvau, kitaip sakant, nemoku sakyti. Nemoku meluoti, ar ne? Jo, reiškia, ir ta prasme, reiškia, prisiminiau, man vienas, reiškia, kolega irgi pasakojo tokį lyrinį nukrypimą, sako,
tikro politiko, kodėl didžiuojas, kad ne politikas, gyvenimas susideda iš dviejų pagrindinių etapų. Tai pirmas, pieno upių ir medaus krantų priešrinkiminiai pažadai, ir paskui po rinkiminiai aiškinimai dėl kokių labai rimtų objektyvių priežasčių, kol kas, to padaryti nesigauna. Tai aš tikiuosi, kad mūsų žmonės išsirinks ne politikus, kad išsirinks tuos, kurie atsako už savo žodį, ir kad pas mus nebus nei karo aikštelės, ir kad mūsų galų gale žmonės pradės lietuviai dirbti Lietuvai. Nu va, vat, aš žinau, ar čia lyrinis klausiausi, ar nelyrinis, bet vat, kažkaip tai taip. Tai va, kažkaip tai taip, ir baigsim šį vakarą mūsų laidą. Ačiū Jums, generolė. Ačiū, Giedrė. Ir Jums ačiū, kad išklausėt. Tai primenu, kad šiandien mūsų studija buvo vienintelis toks Lietuvoje taikos generolas, kaip linkui visur skamba karo būgnai ir visokie ten pavojaus varpai. Dėkui Jums, kad žiūrėjote. Ačiū, kad buvote su mumis, uždavinėjote klausimus, aktyviai diskutavote. Dėkui tiems, kurie remiate mus Patreon platformoje, Contribee platformoje, arba tiesiog momentiškai, kaip Jums yra patogiau, kurie dar nesate mūsų rėmėjai, tai maloniai kviečiu prisidėti ir tapti mūsų rėmėjais jau išminėtos mano išvardintose platformose. Taip pat nepamirškite prenumeruoti mūsų laikraščio Karštas komentaras, kurį galite užsiprenumeruoti Lietuvos paštas skyriuose arba internetu prenumerata.lt. Ir taip pat sekite mūsų Telegram kanale, kur yra visa informacija susijusi su komentaras TV. Na ir be abejo, jeigu dar nesate užsiprenumeravę mūsų kanalo komentaras TV, tai paspauskite užsiprenumeruoti ir būkite užsiprenumeravę, kad visą laiką žinotumėte apie kitas naujas laidas. Taigi gyvenkime taikiai ir taikioje Lietuvoje. Iki kito mielo karto. Sėdėjau.